Tai kaip jums Ilma gimė tokią idėją užsimti skruzdėlėm? Netyčia. Čia yra skruzdėlių ferma, kurių kažkai. O žiūrėk, čia ir tai skruzdėlių yra. Taip, žinoma. Nepaisant šito verslo mažumo ir smulkumo, kiek padarėte apyvartos pernai? Kažkur apie 25 tūkstančius. 25 tūkstančius eurų. Stebint skruzdėlės, kyla tokia mintis, kad žmonės savo visuomenės taisyklės pagal skruzdėlės pastatė. Apie tą perdirbamą žuvį, nu, sutikim, kad visokių yra mitva, ne? Yra. Ir jūs nebijosit mūsų šiandien įsileisti gamybą? Absoliučiai. Net labai laukiam ir man atrodo yra svarbu sulaužyti tos mitus. Dar antbaržio niekada nebuvau įsidėjęs, tai va šiandien pirmą kartą būsiu su antbaržiu. Labai juokingai atrodo, bet... Prieš 7 beveik metus investavom į robotą, dabar turim tokius 2. Yra vandens šiurpės pagalba išpjauna nervinį kaulą. Valgytumės tokiu. Nu dabar va, kai pamačiau, kaip daro, tai jau daug ramiau. Mes tokį kaip ir beveik šūkį esam išsikėlę, kad mes esam atsakingi miškininkai, medienos ir biokuro ruošos specialistai. Už praeitus metus kiek pajamų padarėt jūs? Pajamų bendrai sudėjęs turim, ten nedaug trūksta 20 milijonų. Ir uždirbat, mačiau, pernai netoli 5 milijonų. Jo, pelnas suskaičiavos bus kažkur tiek. Biokuro tokio kaip ir neegzistavo, Lietuvoje užuomazgos prasidėjo 2005 metais. Miškingumas Lietuvoje didėja, miškų priauga daugiau negu mes spėjom iškirsti. Ačiū už šitą puikią aplinką, už šitą pavėžėjimą į mišką. Nuskambėjo ne kaip pavėžėjimą. Pradėdami projektus, reik sakyti, ne, turbūt mes dažnai bijom kritikos ir bijom neigiamos reakcijos, ne, bijom nesėkmės. Tai kas tada belieka, koks pasirinkimas? Nieko nedaryti. Bet ar jums tinka toks pasirinkimas? Prisipažinsiu, aš irgi pradėdamas, ir kad ir šitą projektą proto industriją, bijojau nesėkmės ir bijojau kritikos, bet paėmiau ir padariau. Nu ką, ir iš tų klaidų turbūt mes daugiausiai ir gaunam. Nu tai ir aš irgi šitoj laidoj irgi eisiu toliau darytas klaidas, eisiu mokytis, nu o jūs atsisieskit ir eikit kartu su mumis, ane, kad kažko išmoktumėm ir kad paskui visi iš to uždirbtumėm. Jeigu taip tinka, tai likit įsijungę. 102 mūsų laida. Gerbėmėjai, mes esame Leze, Klaipėdai. Labas. Norėčiau, kad šiandien būtų mitų išskaidimo diena. Kadangi jūs esate žuvies perdirbimo gamykla, ar ne? Taip. Ir apie tą perdirbamą žuvį, nu, sutikim, kad visokių yra mitų, ne? Yra. Ir jūs nebijosit mūsų šiandien įsileisti gamybą? Absoliučiai. Net labai laukiam ir man atrodo yra svarbu sulaužyti tos mitus. Tai ką, mes einam gal iš eilės, ar ne? Pasižiūrėsim gamybą, kaip atrodo. Einam rinktis. Varom. Taip, čia yra mūsų gamybos vieta. Susirasim rūbų. O, ne vienkartiniai? Ne vienkartiniai. Užtenktų šiaip švarkų, tai aš siūlau kiekvienam po švarką. Gerai. Gerai. Labas. Priimsi svečius? Žinoma. Čia mūsų... Kokybės skyrius. Yes. Ir čia labai svarbus taškas, ne šiaip su vidury fabriko, nes tą, ką darom, espresonas yra tuom ypatingas, kad yra kokybė, dar katelį kokybė. Tai būsim tik šitoj patalpoj, nes pasilabinam su vieta, ten net neturim teisės eiti, nes ten atliekimi įvairiausi tyrimai. Aha. O kokybė, tai ką reiškia, jūs ragaujat kiekvieną savo pagamintą žuvę ar ką darot? Kas yra kokybė? Taip, turim organoleptinius tyrimus atliekam, tai vertinam skonį, tekstūrą, spalvą, taip pat atliekam mikrobiologinius tyrimus, tai bendro bakterijų skaičių, dėl bakterijų, kurios gali sukelti tam tikras ligas, tai tarkime, šerichija kolis, stafilokokus aureus, taip pat siunčiam į akredituotas laboratorijas,
kurios atlieka dėl listerijų, dėl salmonelės tyrimus ir tyriam druskos kiekį produktą, nes gaminam sūdytą produktą. Susakė, kaip įrašyta, kad... Absoliučiai. Ir čia užsimerkus pakeltum naktį, būtų viens prie vieno tas pats. Dar ką darom, kadangi mes kiekvieną naktį, pas mus yra dvi gamybinės pamainos, o viena yra plovimo. Ir mes jos kartais vadinam šikšnosparniai, nes mes jau nematom tų žmonių ir jie tik ateina naktį išvalyti, išplauti. Tai merginos irgi ką daro, tyria po išplovimo, kaip nuplovė. Tai eina su tuo krapštuku vadinamu specialiu ir daro mėginius. Ir... Taip. Ir sako, gerai padarėt, negerai padarėt. Tai iš esmės pilną procesą prižiūri. Okay. Ir dalis klientų iš tikrųjų labai tuo ir pasitikė. Jeigu nebūtų tas matokių kokybinių patikrinimų, kaip yra pas mus laboratorijai, tai savo ruoštų reikėtų papildomų auditavimo, patikrų ir visa kita. Tai žodžiu, kokybė šiaip yra ne su skoninėm savybėm, ne susiję, o čia grinai su užterštumu. Taip. Maisto sauga. Labą dieną. Esam iš tikrųjų daug skirtingų rūbų visokių rengiasi antistatinius, bet kad barzdai užsidėti, kaip čia vadinasi, nežinau, šitas daiktas? Antbarzdis. Dar antbarzdžio niekada nebuvau užsidėjęs, tai va šiandien pirmą kartą būsiu su antbarzdžiu. Labai jokingai atrodo, bet tvarka labai, yra tvarka. Labai tinka. O dėl ko tas medelėmės, ar ne? Dėl to, kad nepatektų jokių plaukų į maisto produktus. Labas, einam į gamybę? Einam. Dabar mes plausimės rankas. Su koja stumėm, muilo, va, parodyta instrukcija prieš įsakys. Liesit, neliesit žuvies, čia jau kitas klausimas, bet reikia nusiplauti vienodai. Tai keliaujam į pačią pradžią, ten, kur mūsų žuvis atkeliauja ir galėsim parodyti, kaip procesas užsikuria. Mes čia užsidėsim šalmus. Paskui galėsim nusiimti. O kam šitoj gamyboje šalmas reikalingas? Čia eisim, kadangi yra kranas, deprostavime, atlaidinime mūsų ir dėl to, kad juda ir kilnoja daiktus, reikalingas šalmas. Išeisim iš tos patalpos, galėsim nusiimti. Tai principas yra koksai. Turim daug spavonių, kaip mes juokiamės, ir tose spavoniose tūsinasi šaldyta menkė. Jinai pas mus atvažiuoja tiesiai sugauta laivuose, ten yra nupjaunamos galvos, išvalomi viduriai, sušaldome ir vadingi pats šviežiausias produktas, kartais taip sakom, ir atkeliauja pas mus šaldytą, mes ją čia atlaidinam. Naudojamas yra tik vanduo ar deguonis. Yra tam tikras technologinis procesas pagal dydį, kaip greitai žuvis atsilaidina. Bet trunka apie 8 valandas, todėl ir čia dirbam 3 pamainų grafiko. O iki kokios temperatūros sušaldoma ta žuvis? Iki minusinės, minus 22 minimum. Taip. O kiek praeina laiko nuo tada, kai jį pagaunama ir užšaldoma? Realiai paėmus, tai daug svarbiau iš tikrųjų, kad jinai pagaunama ir iškart sušaldoma, negi ir palaikoma tą minusinę temperatūrą visą laiką, kol keliauja. Tai laive šaldoma iškart? Būtent. Tai dabar vyrai kaip tik ruošiasi tam darbui, va kaip atrodo vaizdas šaldyto žuvies. Ir čia yra tik vanduo ir deguonis. Ir dėl to reikia to natūralaus atsilaidinimo proceso, kad neišlaikytų visas reikiamas savo savybės. O ta žuvis neišskysta dėl to šaldymo, laidinimo? Tame reikalas yra, kad labai svarbu tas, kaip temperatūra palaikoma, kad jinai atsilaidina to lygiai, kad negalima daryti didelių tų pokyčių, ar ne? Ir jinai turi savo natūralų laiką, bet iki 8 valandų, kad neatsilaidintų taip, kad galėtumėm perdirbti toliau, kad nepažįsti tekstūros, kad nepažįsti skoninių savybių ir panašiai. Su kranais ją, ar ne, iškilnoja, susideda ir čia jinai yra sveriama ir skirstoma pagal skirtingą dydį, nes šita visa žuvis, kurią mes gaunam, yra laukinė, jinai nėra auginama fermose, tai yra tai, kas užauga jūrose, Atlanto vandenyne. Tai mums labai svarbu, iš tikrųjų irgi tas atskirimas dar ir pagal dydį, nes taip yra sureguliuoti įrengimai, kokio dydžio žuvis, kokiam įrengimui keliauja, net ir kokiam klientui. O čia tas, ką kalbėjom, taip, viską pasveria ir kiekvienas tas keliauja į savo paskirtą dėžutę. Čia lygiai taip pat dar įdedam vandens ir ledo, kad palaikyti temperatūrą. Ačiū! Maudynę truputį gausim. Čia žuvis, jinai, kai yra sudedama, laikoma tam tikrą laiko temperatūrą, kol keliauja ją apdirbti. Paskiduosim sausus rūkų. Gerai. Gerai. Einam, kur nereik šalmų.
Bet principas toks ir yra. Šalta, graži, be galvų, be vidurių. Tarp tikrų, ar žinot, kodėl be galvų ir be vidurių geriau? Ne. Nu, bet spėt. Neįsivaizduoju. Dėl bakterijų. O temperatūrų skirtumas iš karto? Jaučiasi, nes ten irgi vyks atlaidinimas, yra ledas ar ne automatiškai. Bet temperatūra palaikoma apie 16 laipsnių bendroji salėje. Tai kas čia vyksta, tai mes va tas, kas ką tik matavo, žiūrėjom žuvis ar ne, jinai keliauja ant įrengimų, kai yra padalinama į filę. Nuodinama ir padalinama į filę. Galim prieiti arčiau, pažiūrėti, kaip atrodo. Mums nebereik šalmų. Stengiamės kiekvieną iš tikrųjų žuvį panaudoti ir jos sudedamąsias dalis. Čia nupjaunam yra raktikauliai, o va čia oda nuima. Be odos. Labai gražus trikampiukai. Ir šitas daiktas irgi yra šaldomas ir išvežamas ir klientai šio gamina daugą. Kiekvienai merginai yra paduodama Pagal tai, kaip jinai išpjauna, automatiškai atsidaro durelės ir padodama yra žuvis išpjaustumai. Ir pastebėkit, kaip gražiai pjausto. Paruošia žuvį, nuima visokiausius raudonumus, ar dar kas matosi. Stalai yra apšviesti, kad matytųsi, ką jį reikia nupjauti, stebima informacija ar ne, kokiu tempu dirba, kokia išeiga, kiek išpjauna, koks tikslas yra. Tai šitie, dar prieš kurį laiką turėjom tik tai šitą įrangą ir tai buvo viską, ką reikėjo pjauti, pjovėm būtent rankom. Bet prieš 7 beveik metus investavom į robotą, dabar turim tokius 2 ir turim labai gerą sinergiją tarp to, ką daro žmonės ir tarp to, ką gali padaryti robotas. Išauginam tą vadinamą našumą 2 gubai, o žmonių tas meliko tiek, kiek yra. Tai labai toks geras gavosi balansas ir miksas. Tai parodysim, kaip atrodo vaizdas. Čia mūsų vienas ir antras robotas, labai dažnai sakom, kaip arterijos. Rentgeno pagalba nuskanuoja žuvį ir pagal tam tikrą programą yra vandens čiurkės pagalba išpjauna nervinį kaulą. O peiliai suporcijuoja pagal tai, kokia užduota programa. Iš esmės principas yra vėl geras darbas su žmonėm ir geras darbas su įranga padidinti iš tikrųjų našumą. Žmonės daugiau paruošia žuvį, o šitie užbaigimo procedūra. Tai superinis daiktas, labai stipriai padėjo. Čia dar tik ruošiasi pakuos blokus, tam tikrose rėmeliuose va, keliauja paruošta faršas. Jie gražiai va, susipakuoja tam tikro formato, dydžio, svorio. Susidedam į lentynėlės ir už tos sienos vyksta šaldymas. Čia vienas robotas mūsų, antras robotas, tas pats principas. Važiuoja, produktai ir va kokio grožio. Va tokias nugarėlės. Taip, taip. Mūsų žmonės jauna dar gražiau vadinkam, ar ne? Bet tiesiog laiko trukmė yra didesnė, jeigu taip žiūrėti. Valgytumės patum? Turbūt. Nu dabar, va, kai pamačiau, kaip daro, tai jau daug ramiau. Ačiū Dievui, ne. Čia įrengimas palei kraštą, mes jį vadinam, jis irgi rentgeno pagalba, aptinka kaulų. Nes yra tikslas klientam ar nepatiekti, yra tam tikras susitarimai kaulų dydžio, kas yra pavojingas, kas nepavojingas kaulas, ir mes irgi turim išrinkti ir klientui patiekti su tam tikrais saugumo garantijom, ar ne. Tai vėl, ne viską rankom gali pačiupinėti, ar ne, tam irgi įranka, kur skanuoja kiekvieną žuvies gabaliuką ir pasako. Ir jūs dirba tik su menke? Mes dirbam tik su menke. Čia yra mūsų plokšteliniai šaldytuvai, tai ką, kur ką tik rodėm, kokie yra blokai, koks yra principas, kad sudedam gražiai blokus į lentynėlės, užspaudžiam ir atitinkamą laiko tarpą laikom. Ir kur tos plokštės išvažiuoja, kas iš jų daroma? Iš tų blokų produktai įvairiausia. Ir gali būti, mes kaip pavyzdys irgi atiduodam kitiem klientam, kurie tas mes savo dar persipakuoja, susidėlioja, susipjausto ir panašiai. Mūsų darbas yra paruošti jiems tą produktą, kurį tas mes toliau jie perdirba. Čia mūsų pakavimo zona. Ruošiasi pakavimui komanda, skirtingos dėžės. Turim keletą skirtingų šaldymo, vadinkim, agregatų arba renginių. Tai vat vienas iš tokių, kuris yra tunelinis šaldytuvas, kuriame
pagal skirtingą daiktą. Pagal skirtingą daiktą, priklausomai kokio jis yra dydžio, storio, gali keistis, kaip ilgai vyks šaldymas. Jeigu mažiukas gabaliukas, greičiau, pavyzdžiui, iki 20-30 minučių. Jeigu nugarėlė arba ten netgi visa file, automatiškai ilgėja laiko tarpas. Kiekvienas produktas pravažiuoja pro metalo detektorių, yra patikrinamas, kuriame tikrinama ir temperatūra, ar yra minus 18, ir prie to pačio, ar nėra kokio nors metalo. Ir visko kartais būna, net kabliukų randame žuvyje, nes jinai, tada žuvis nutruko. Čia bus dabar šalčiausia vieta, bet mes greit ir viskas. Čia minus 24. Minus 24, ok. Yes. Čia yra minus 24. Lipdykim sniego senės. Realiai pa mus čia yra tik tais tai dienai atvežta žaliava ir produkcija. O ta žmogus, pavyzdžiui, kur dirba prie 20 minus 24 laipsnių, kiek laiko jis ten dirba? 8 valandas normalią pamainą? Taip, bet jisai ten nedirba ištisai. Čia įvežė, išvažiuoja, pakrautuvai yra šildomi kabinos ar ne vidui. Okay. Jisai tas mes, šiaip žmogus, va mes kaip įėjo mane, pabuvai ir išėjai. Supratau, kiek užtrunka nuo to momento, kai žuvis paduodama į gamybos liniją ir išvažiuoja su pakuota? Viską padarom per tas pačias 8 valandas. Kiek iš vis gaminių pagamina pačionais? Turit omeny tos... Nu, va, skirtingų SKU, ane? Taip, taip, skirtingų. Tai būtų ne per daugiausiai, iki 50 max. Kas mane labiausiai nustebino, tai robotas, kad jis mato tą visą filė ir išpjausto, kur ten nugarėlė, pavadinkim, ar ten taip, kur papilvė. Taip. Bet kas įdomiausia, kad išpjauna nervinį kaulą, kuris iš tikrųjų juk jį labai sunku užčiopti. Tas nervinis kaulas tai yra tas pagrindinis, ane, stuburo liekana, vadinkim. Tai ją irgi reikia žinoti, kaip, kai žmogus pjauna su peiliu, tai jis šiek tiek tas jaučia ir gali naviguoti, o robotas tai to nemato, ar ne, tai va dėl ko reikia skanuoti, matyti ir su vandens šiurkšle. O šiaip visa ta gamyba, tai praktiškai išėga yra 100%, ne? Nes viskas gali žuvies miltus finalę suėti. Mes taip nesakom, kad 100%, nes irgi kas, pavyzdžiui, pjoviau, nukrito ant žemės, viskas tai yra atlieka. Ir tai ir išvažiuoja į gyvūnėlių, pavyzdžiui, ūkis. Bet tikslas yra toksai, kad panaudoti maksimaliai, kaip rodim, skeletai, kaulai važiuoja ar ne, mes iš jų irgi gaminam. Ne patys, bet irgi atiduodam kaip subtraktą, kas gali gaminti, kaip minėjau, sultinius įvairiausius, kolageno kapsulės, šampūnus, kremus, bet ką. Nes irgi tai irgi labai daug reikiamų medžiagų turi ir gali iš tikrųjų panaudoti žmogui. Ar tiesa, kad šita gamykla Klaipėdos LEZ yra pati pirmoji iš vis, kuri pasistatė? Kaip gerai pasiruošėt pokalbį. Aš visada gerai pasiruošiu. Taip, tobulai. Taip, esam patys pirmieji. Ir kai kolegos, kurie atsimena, kai gamyklą statė, pasako, kad čia oškos ganės. Obelį žydėjo, jokių, aišku, gatvių nebuvo, jokios infrastruktūros. Ir kartais pajogaujam su Klaipėdos LEZ valdymo bendrovės komanda, kad buvo beprotiškai geras startas, nes ir Espresonas mokėsi, atėjo pirmieji, bet to pačiu uždavė toną kitiems, kurie prisijungė. Nes kartais būti pirmu yra ir sunku, bet ir lengva. Nes labai daug ką daro ir padeda pasiruošti pagal tave. Ir taip, kai dėliojam, pačioj zonai dirba kas ketvirtas, penktas klaipėdėtis. Tai yra žvėriškai daug. 4-5 tūkstančiai žmonių čia darbuojasi šitoj vat, visoj zonai. Ir šių 360 mūsų. Ir pas jūsų ukrainiečių dar dirba, ar ne? Yra. Turim apie 30 žmonių. Pagrindę moteris, beveik 10%. Tokį ir palaikėm nuo pat iš tikrųjų karo pradžios. Turėjom didesnį kiekį, dalinomės ir dabar lygitės pats. Lanko lietuvių kalbos kursus, labai gerai įsilieja į kolektyvą, labai gerai moka lietuvių kalbą, tarp kitko jau. Tai, sakyčiau, tokia pati tų tautybių turim ir daugiau. Ne tik tais 4-5 turim skirtingas tautybės šitam fabrike. Bet vėl, kai kalbi ir susikalbi. Ir ta pagalba viens kitam irgi labai svarbi. Tai, kad gali darbuotis, yra suprantami. Dauguma yra moterų. Daugiau kaip 70% darbuotojų čia yra moteris. Tai irgi ta tokia atjauta, supratimas, empatija pakankama matosi. Labas, skanaus. Skanaus. Ačiū. Skanaus. Prašom prie stalo. Mes turim tokią gerą tradiciją, kad kartą per mėnesį turim bendrus pietus ir valgom tą patys, ką gaminam. Tai čia yra mūsų ta pati menkė,
Tik aišku, šiek tiek sviestuko, citrinytės, prieskonių, o visa kita, kas aplinkui garnyras nešamas patys. Tai prisijunkim, pabandysim paragausti. Puikiai proga paragauti. Taip, imi kiek nori. Žuvelis. Čia pačią daryti kopustą. Čia pagal kolegas, žinom, tas mekas, kokius gabumus turi, kas šaldytuvą valosi, kas uošvienė yra nuostabi, nes paruošė visiems. Pirmiausia, paragausim, o tada galbūt leisim ir mūsų komandai pavalgyti. Tai tu testuosi dabar, ne? Jo. Ja. Tas testinis. Jūs čia vietoj pat šitą kepatą, ne? Taip, taip. Kadangi rodėm, ar ne, kokybės skyrius mūsų atlieka tas mes būtinus testus ir dėl skoninių savybių. Tai turim galimybę. Kas dar mane nustebino gamyboje, kad to kvapo tokio stipraus nėra žuvies? Sakiau. Aš tikėjausi, kad bus toks rimtas žuvies kvapas, bet jo tikrai tokio... Kvapas yra kažkoks, bet ne toks, kokio aš galėjau tikėtis. Tai va. Nu gerai, pasidėkit kamerą, sėdam valgyti. Ateikit pavalgyti. Aš galvoju, kaip kalbėsim, adėsim subtitrus ar... Nežinau, čia jau jūs... Kalbam žemaitišką ar literatūrišką? Galim bandyti žemaitišką. Jeigu gauni aukštaitišką žodį, tai kažkap nusimuš, persijungai aukštaitišką kalbą. O kaip įmonė šneka? Tai vat, su dalim kolektyvų šnekam aukštaitišką, su dalim žemaitišką. Reiks sakyti literatūrišką, ne aukštaitišką? Literatūrišką. Miščionišką irgi jau nesakysiu. Na gerai, gerbiamieji, mes tuojam su Egidijom laukuose. Čia yra platelių miškai, ne? Galima vadinti platelių miškais, iš tikrųjų platelių apylinkis, sakykim taip. Jo, platelių apylinkis. Čia praktiškai ir Egidijos į mano gimtas vietas. Taip. Na gerai, šiandien kokia mūsų tema, aš galvoju, yra plačiai jūs užsiimat viskuom, nuo iki. Nuo iki, tai mes tokį kaip ir beveik šūkį esam išsikėlę, kad mes esam atsakingi miškininkai, medienos ir biokuro ruošos specialistai. Tai tas apima dvi dalys, būtų miškininkystė pati, miškai, kaip matom, čia augantį perspektyvų miškelį ir biokuro gamyba. Dvi dalys, tai o po to jau skaidosi į smulkesnį šakas. Žuvojo miškų tema, vat ir mūsų laidojo, vat buvo ir mažesnis, kuris ten prižiūri, ir didesnis. Ta miškų tema paskutiniu metu kažkaip vat tokia populiari pasidarė. Netgi investicijų prasme, mačiau, kad fondai supirkinėja miškus labai stipriai. Turim aktyvių fondų, kurie čia per berods galėčiau sakyti nuo kokių 19 metų. Labai kilo į viršų, atsirado vienas fondas, kuris staigiai konsolidavo didelius plotus miškų, supirko mažus plotus ir sukonsolidavo į didelį paketą, pardavė, jie kaip ir neskelbė ten tų rodiklių ir kas gavosi, bet vienam šaltinį kažkur paminėtas plotas, kitur kiek pinigų jie gavo, pardavė už tą paketą, visą informaciją surinkus, viešai prieinamai sudėjus, matos, kad jiems tų pinigų liko sočiai, viršio gerokai lūkesčius. Jie tada paleido naują fondą iš naujo ir pagavė tą informaciją, tų fondų pasileido iš paskos ne vienas. Tai šiaip į mišką verta investuoti ar ne? Va, turi žmonės laisvų pinigų kažkiek, nežinau, 10 tūkstančių eurų, tai gali hektarą nusipirkti du. Galėtų hektarą du, problema šitoje vietoje, kas patars, kurį mišką pirkti. Mes, kurį žinom, kuris miškas mums naudingas, tai kaip ir būtume linkę patys įsigyti. Tai tokių paslaugų kaip miško vertinimo nelabai mes teikiam, jeigu miškas naudingas perkam patys, tai būtų sunku iš ko gauti tą tokį nuoširdų patarimą. Aha. Su miškais labai paprastai, dabar buvo vajus pakilimas su žaliavom, su metalais, su miškais, su mediena, tai buvo pirkėjų, stambesnių įmonių, kurios nebūtinai užsiema miškais, pavyzdžiui, statybom, kadangi miškų kainos kilo pastoviai ilgą laiką, kelis metus, medienos kainos irgi šoktilio anais metais stipriai, buvo tokių, kurie įsigijo mišką už kažkokią tai kainą, mes konkuravom dėl to miško, jie sumokėjo daugiau, nupirko, kreipėsi mus, tai iškirskit, kiek jūs mums sumokėsit, mes parduosim jums išsikirtimui, duodame savo pasiūlymą, gaunasi taip, jie kėlė klausimą, o kodėl tik tiek mažai? Tai mes sakom, tai tiek kirstė, galim pagal įstatymą, jūs gal neatsižvelgėte vieną ar kitą ten po įstatyminį aktą ar miškotvarkos taisyklės, tai kai jūs nusipirkot kažkiek ten hektarų, galvojat, kad visą iškirsit, nebūtinai teisybė. Nu ir tada žiūri, kad tie pinigai įsišaldo ir po 5 metų dar negrįš investicija, tai nu, ir įmonės nudega. Aha, o klausyk, va čia tokia įdomi dilema, ne?
Tie, kas daro verslą, iš to tie savo know-how atiduoti nenori, ne? Jo, saugom. O tie, kas turi pinigų, tie nemoka nusipirkti. Jo. Iš esmės principas labai toks. Aha, čia tai niša konsultantam atsirasti. Galėtų būti. Konsultantas užsidirba pinigų, tada pats patampa investuotojui, vėl jam gaila informacijos, nebesidalina. Aha. Nu jo, čia toks įdomus užsuktas racis. Nu, bet galvoju, gal mes važiuojam iki įmonės, ne, pasižiūrėsim, ten truputėlį papasakosi, nes įdomu ir ta kita verslo dalis, ir paskui, jeigu mūsų bambalai nesuės, tai grįšim prie miškelio. Gerai, okay. Juda. Važiuojam. Kaip dažnai tu pats važiuoji į objektus? Šiai dienai paskutinius kokius porą metų nebevažiuoju iš vis. Ofise atsirado tiek darbo, kad nebebūna kada išvažiuoti. Kiek žmonių dirba? Per taip grubiai mes, jeigu visas įmonės skaičiuojam bendrai kaip šeimos verslą, tai turim 70 darbuotojų. Ofise kiek dirba žmonių? Sujungus, dirbam per du ofisus. Tai dabar mes vienam ofise 3 darbuotojai, kitam ofisiuke mes esam dabar 5. Tai koks tavo darbas, kai vat, ofise yra pilna darbo? Ką darai? Gesinu gaisrus iš vienos pusės. Tai kaip vadovo darbas apima visą finansinę pusę. Jokio mes kito kaip buhalterės, tai kaip buhalterėm, bet jokio finansų specialisto neturim. Bet darbų apimtis ir finansinė pusė jau reikalauja savo dėmesio. Tai tiek su bankai, su kredito institucijom, pastoviai bendraujam, tie patys finansiniai auditai po mano sparnu būna. Teisiniai reikalai, kurių neįmanoma išvengti, dabar tvarkomės dokumentaciją, pristėmėm darbuotojų saugos specialistę, kurios anksčiau neturėjom. Tai darbų sauga irgi buvo viena iš mano atsakomybių, bet jau matom, kad užaugom pakankamai iki pilno etato. Buhalteriją taip pat turėjom išsikėlę audito įmonė tvarkį buhalteriją, bet šiai dienai esam per dideli, nebegalim leisti ten gauti duomenis su mėnesio vėlavimu, tai perskėlėm buhalteriją pas save ir iš esmės pirkimai būtų galima pasakyti, tai vat derybos dėl visų miškų, pats į miškus kaip ir nevažiuoju, bet nusiunčiu miškininką vieną ar kitą, taip pat tėvas mano nuo pat senų laikų puikiai keurai matom miškus, galim pasakyti, vos tik įžengęs, o aš vedu visas derybas, tai gaunu įvertimą, kas miške, kokia situacija, koks privažiavimas, koks dirvožemis, kiek ten mes tos medienus matom, ką bus galima padaryti, o jau tolesnės kalbos visos su pardavėjais mano iniciatyva. Tai tu ir visą, nes čia realiai galvoju pas tave gerai ir finansinių srautų verslas, ne? Nes tau reikia užpirkti miškus, planuoti, kiek tu laiko jos laikysi, kada tu jos pradėsi kirsti, kada galėsi ar parduoti ten, ar dar kažką. Tai jo, tai turim. Visą šitą tu darai. Jo, tai tie finansai sugula ant mano pečių, su miškais, kaip miškai, dėkim, įmonės buhalterijoje nusėda po ties ilgalaikių turto. Mums tai gaunas kaip labiau apyvartinė investicija, tai mes miškų plotus perkam, bankai sako investuojam, mes perkam tiesiog miškų plotus, kertam kažkokią dalį miško, atgaunam kažkiek pinigų, o pagal miškotvarkos taisyklės mes tuos miškus grįžtam po 5 metų. 5 metai specialiai numatytas toks tarpas leisti miškui atsistatyti tą iškirstai daliai, tada leidžiama daryti sekančius etapus, sekančius kirtimus. Kertam po 5 metų, būna atvažiuojam dar po 5 metų. Jeigu didesnis plotas, gali būti kirtimai išdėstum per 10 metų. Tai tie finansai, investicija dėl patogiosniai vietoje prie gero kelio, prie miško, tenka sumokėti sažiningą kainą. Jeigu nori mokėti daugiau už konkurentus, tai jau pinigų nei einamaisiais metais, nei po tų 5 metų, ko gero, savo investicijos neteks atsiimti. Tai kaip ir investuoji, kaip ir grįž pinigai, bet nu, tokių miškų, kurie bus labai pelningi, bet tik po 5 metų, daugiau nusipirkus, nu, tai ką tada sėdėti ant kelmų 5 metus ir laukti irgi neišeina, tai kažkaip reikia balansuoti. Aha, o bankai finansuoja įsigijimą miško, ne?
Neseniai pradėjo. Anksčiau bankam miškai buvo nulis. Nesuprantama tavo. Ne, žemės ūkio žemė tai viskas tvarkoj, o miškai jiems būdavo tiesiog nulis. Šią dieną apie porą metų, kiek žinau, jau keičiasi pati politika, tai jau jiem miškam turi gal nebūtinai rinkos vertės, nebūtinai didelės kažkokias, bet jie jau įvertina, jau galima kaip ūkininkam kreiptis. Kokią dalį gali gauti nuo paskolos jau, kaip bankas žiūri? Berods pusę. Apie pusę gali gauti, ne? Kažkas tokio. Tai žodžiu, imlus pinigams verslas. Taip, taip. Nu, okei, einam pasižvalgyti biškį, ne? Nu, okei, nu tai biškį supratimo mums, kad suprastumėm, ką jūs darot, žinai. Įsigijom mišką, miško plotą, tada seka dokumentų susitvarkymas. Tai jau mūsų miškininkų komanda užsiema pilnai šitais darbais. Tai susitvarkom mes dokumentus ir kaip be būtų esam miškininkai, tai važiuojam į savo įsigytus miškų plotus, kertam juos. Kirtimai vykdomi jau technika, žmonės yra kaip pagalbiniai tiesiog darbuotojai miškuose ir technika vykdo kirtimus, iškirsta mediena guli pačiam miške ir atvažiuoja tokie traktoriai, kaip čia dabar galėsim prieit pasižiūrėti, kurie turi pakankamai didelį pravažumą ir techninės galimybės išvežti medieną iki geresnio kelio. Matom, technika užsideda vikšūrus, kur sunkiau pravažiuoti. Vietoj miške ir išsivežam mes medieną prie geresnio kelio. Prie geresnio kelio išsivežam medieną ir biokuro žaliavą, tada jau atvažiuoja miškovežiai, kurie pasikrauna rastus, veža mūsų pirkėjams, arba atvažiuoja smulkintuvas, kuris vietoj gamina biokurą iš esamų šakų arba mažesnės, žemesnės kokybės medienos. Aha. Tai šiaip perkat galvoju ne tik tai mišką, bet turbūt ir kokius kanalus, kur banau žėlę, kad išvalyti, ar ne? Kanalai mums tinka. Šiai dienai čia mes ekskavatorius neturim, bet darbuojas du ekskavatoriai. Nu, Lietuvoje iš po anų metų kainų kilimo tų ekskavatorių jau daug darbuojas. Tai pas mumis šiai dienai turim du, kurie gnaibo. Pats prietaisas vadinas giliotina, tai jis veikia stacionarus peilis, užsidaro žnyplės, nugnybė, bet kokius krūmus. Tai jie valo kanalus, pamiškės, apžėlusias pievas ir gaminam biokuro žaliavą. Sudžiovina ir čipsais paleidžia viską. Iš esmės, jo, iš mūsų pusės mes kiek įmanoma stengiamės pasigaminti žaliavą savo, bet gamybos apimtis pakankamai didelės, tai pakankamai nemažai tenka vis dėlto dapirkti žaliavos. Pirk papildomai iš kitų tiekėjų arba tų pačių miškininkų mūsų konkurentų, konkuruojam dėl to paties miško ar kažkokio sklypo. Galiausiai būna, jie medieną tai parduodavo biokurą, duoda mums smulkint. Aha, supratau. Aš galvoju, čia mes žiūrovai galim patarimą pasakyti, ne, jeigu miško neturi, bet pavyzdžiui, turi kokią pievą su uždėlusiu kanalo, ne, ten tam kanale yra pinigai, ne? Taip, buvo pakankamai ilgai, biokuras Lietuvoje ten plačiau rinka šovė į viršų, galima sakyti taip, kai atsirado Baltpul prekybos birža, kai baigės dvišaliai santykiai ir įsikišo netgi valdžia, priėmė įstatymus, kad šilumos katilinės privalo pirkti aukcionų būdu per elektroninę prekybos sistemą, sutvarkė, subalansavo tas kainas automatiškai ir biokūra šoktelė į viršų. Bet iki kainų kilimo praeitais metais, tai biokūras, tas toks kanalai, dar kažkas apleisti sklypai, didelės vertės jie neturėjo. Tačiau dabar po kainų šuolių, taip, ten jau gali pamatyti apžėlusi kažkokį kanalą, ar tai pieva neprižiūrėta, jau ten galima išvelgti pinigus, tai paprasčiausias variantas žmogui tiesiog surasti pirkėją, mes atvažiuojam, nusikertam, išsivežam, susismulkinam žmogui, kad nereikėtų rūpintis, padarom pavedimą, sutariam kainą, padarom pavedimą, važiuojam darbuotis, išsivežam viską, paliekam jam plyną lauką ir žmogui rūpintis nereikia nieko. Aha, paslauga labai faina, aš tik tai galvojau, kaip įsivertinam žmogui, kad tas, kuris atvažiavo iškirstą kanalą, kad jo neapgautų. Tu žinai, tu nežinai kitam kūbų, tų krūmų. Čia šitoj vietoje labai opus klausimas, ginčių objektas galėtų būti. Tai mes pačioj pradžioj turim nusistatę taisyklę ir su vadybininkai sakom, arba mes galim sutart už pagamintą kiekį, tai gaminam puspriekabę, turim čia vieną ir kitą. Tai čia pamatuoti ilgis plotis aukštis, tūrio vienetai erdviniai metrai gaunasi arba erdviniai kubai, pamatuoti nesunku. Bet tada turėsit dalyvauti matavimus, kad mes nepaliktume kalti, kad mes jūsų neapgavom. Tai būkit malonus, skirkit dieną, dvi, sudalyvaukit, tada galim sutart kainą už pagamintą vienetą ir suskaičiuosim tiksliai. Arba, jeigu nenorit dalyvauti, galim sutart už visą esamą plotą, mes skaičiuojam grubiai. Iš akies pasakot. Ką matysim, jeigu jiems kaina tinka, tai dažnai būna žmonės iš tikrųjų jo. Tada jie nesijaus apgauti, sutarėm kainą, gavo pavedimą ir mes važiuojam darbuotis, tada jau kas gavos, tas gavos.
pakilo kainos, pradėjo steigtis bendrovės, ne visai rimtos kompanijos, o kaip jūs, žiūrėk, kokie plotai, kiek technikos, kiek žmonių, žinai, apyvartos. O kai nebuvo privačių bendrovių, kas pasimdavo visus tos pinigus? Ar iš to nebuvo daromi pinigai? Šnekant apie biokūrą, tai biokūro tokio kaip ir neegzistavo. Lietuvoje užuomazgos prasidėjo 2005 metais. Mhm. Tai prasidėjo, buvo pradėtos steigti katilinės ir tiesiog nieks netvarkė. Šakus būdavo deginamos miškuose. Šiai dienai ten jau pinigai, jau biokūras ekologija, o tai dienai supratimas buvo visai kitoks. Kai sakai žodį biokuras, tai čia jūsų atveju mes turim omeny čipsus visada. Jo. Medžio čipsus. Smulkinta mediena arba smulkintos kirtimo atliekos, šakos, tai jau būtų pagamintas tas jo, medienos kiedra, kiti vadina. Mhm. Jo, čia būtų jo, tipinis biokuro pavyzdys. Ir kas darosi su to biokuru? Meta į pečių ir degina? Jo, biokuras yra skirtas tik tai deginimui. Tik tai deginimui ir jį nuvežam į katilines. Tai katilinės arba gamina šilumą miestams, arba didelės gamybinės įmonės, kurios supirkinėja biokurą, degina ir šilumą panaudoja savo gamybinės procesus. O efektyviau yra naudoti tos medienos čipsus, negu tiesiog malkas mesti pečių? Efektyvumas skaičiais nepasakysiu, bet yra didelis. Su malkiniu katilu galima apšildyti namus, bet pramoniniam naudojimui iš principo netinka. Tai biškai užbėgant už akių, daromas iš to verslas, ane? Kertami tie miškai, ten retinami. Reikia bijot, kad sako, va, iškirs, va, Lietuvos miškus išveš kažkur į Kiniją dar kažkas tokio. Dariau diplominį darbą, būtent miškų tematikai, teko stipriai pasidomėti į oficialią statistiką. Kiek turim tos statistikos, nuo 1921 metų iki pat šiol miškingumas Lietuvoje didėja. Didėja netgi. Šiai dienai jis taip pat tebe didėja. Miškų priauga daugiau, negu mes spėjom iškirst. O dažnai sutinka, kad miškų, kurie būna jau perlaikyti, nežinau, įmanoma perlaikyti mišką? Įmanom perlaikyti. Vyresni žmonės dažniausiai būna, augina kažkam tą miškelį. Iš pradžių augina kažkam, po to pasidaro gaila. Tiek metų išauginom, tėvai augino. Šimtamečiai ažuolai. Šimtamečiai ažuolai viskas būtų tvarkoje, bet jeigu jau būna drebulės, pavyzdžiui, pasako 60 metų, kai drebuliai užtektų 40 metų, tai jeigu sulaukus neapkabinami medžiai, būna geras pasakymas, neapkabinami, tai suprask labai jau stori. Gerai, jei tai ąžuolas, bet jeigu tai kokia drebulė, tai vidus jau bus išpuvęs. Nupjovus žiojoje didelės skylė, tai tinka malkoms arba tam pačiam biokurui. Tai tiesiog dėl to, kad perlaikyti. Ir beržo, pavyzdžiui, brandos amžius 60 metų, jau sulaukus kokių 80 stipriai muša per kokybę ir per paties viso miško kainą. Nu, duok tokį draugišką patarimą. Aš taip įsivaizduoju, kad prieš kiek čia metų visiems buvo išdalinta prie sodybinius po 3 hektarus, kažkam miško kliuvo, kažkam dar kažką. Nu, turi žmonės ten po, nežinau, po hektarą, po 2 to miško. Vat ką jam daryti? Koks čia protingas, kaip čia protingai pasielgti? Patarimas būna į lūkesčius, ar kiek skubu ir ką jūs norėtumėte iš vis finansų atžvilgių, ką jūs norėtumėte. Tai finansinė nauda didžiausia bus parduodant visą mišką toks, koks jis yra, su visa žeme atiduodant, perleidžiant į naujas rankas. Tu gauni pavedimą, jeigu miškas išlaikytas daugiau kaip 10 metų tavo rankose, tai ir mokesčiai jokie nesiskaičiuoja, viskas turi pinigų sumą, galvok investuok arba tiesiog išleisk savo pomėgiams. O iš kitos pusės žmonės gyvena vienkimiuose ar sodybose, gyvena šalia. Tai jie nelabai nori, kad kažkas čia svetimas šalia jų gyventų. Tai yra galimybė parduoti mišką išsikirtimui. Tokiu atveju parduodama teisė išsikirsti. Tai mes su savo miškininkais padedam sutvarkyti visus dokumentus, įsimt kirtimo leidimus, sutariam kažkokią tai sumą už visą tą teisę išsikirtimui. Mhm. Išimamas kirtimo leidimas, ten, pavyzdžiui, turim 500 kubų medienos, ką mes galim iškirsti. Mes padarom pavedimą, nusiperkam, susirašom pirkimo pardavimo sutartį, tą teisę. Mes tada padarę pavedimą važiuojam į tą mišką, išsikertam, išsitraukiam, išsivežam visą medieną ir jeigu reikia atsodinam. Čia būtų pats medienos smulkintuvas. Mobilus? Jo, jis skaitos mobilus, matom ant važiuoklės, mes galim kokią į vidų įeiti. Tai atvažiavus į vietą nusileidžia padavimo stalas, ant kurio dedamas hidraulinių manipuliatorius pagalba dedama biokuro žaliava. Ir viskas eina tiesiai į būgninį, būgnas sukdamas į smulkiną ir žaliava per išmetimo angą smulkinama tiesiai į puspriekabę. Šis smulkintuvas atvažiuoja į vietą, iš esmės padaro visą darbą atvažiavęs.
Gerbiamieji, laidos pradžioje sakiau, kad mes turim tokią nedidelę, kaip čia, rubriką su FinBee pasidarėm ar ne, kas mums duoda galimybę parodyti smulkių verslų. Tai tokia abipusė nauda, ne, ir atsiranda galimybė visiškai smulkius, netgi mikroverslus parodyti, kuriuos jūs sufinansavote. Taip, teisingai. Tai verslas, kurį netrukus pamatysite, tai yra vienas iš mūsų klientų, kurį mes neseniai finansavome. Aš galvoju, tie mažiukai, va, tai mikroverslai, su kokiom problemom jie susiduria dažniausiai, kai jums reiks susifinansuoti? Susiduria tai su įvairiom problemom, bet kalbant apie finansavimą, tai turbūt prieinamumas didžiausiai yra problema. Ką reiškia prieinamumas? Prieinamumas prie finansavimo. Taip. Jeigu konkrečiai... Tiesiog jiems neduoda pinigų niekas. Teisingai, paprastai taip kalbant. Visur yra ta pati problema, ne, bet Europos komisija praeitais metais atliko apklausą visoje Europos Sąjungoje, kokia yra situacija prieinamumo, ypač smulkiam tokiam mažam verslui. Tai Lietuva yra paskutiniai vietoje pagal finansavimo prieinamumą prie bankų. Tai jeigu skaičius įsireikšti, tai iš visų paraiškų smulkos verslo, kur verslas kreipiasi į banką, tai Europos Sąjungos vidurkis, kad 7% yra atmetamų paraiškų. Lietuvoj 30%. Tai Lietuvos bankai skupiausia. Teisingai, skupiausia. Kadangi konkurencija tarp jų maža, tai jie čia ir įpikina iš principo, ar tą verslą finansuoti ar ne. Dydis per mažas, neįdomu. Kažkas neaišku, reikia daugiau pasigilinti, jie irgi tokiu verslu neapsiema finansuoti. Tai ta finansavimo prieinamumo problema yra opi Lietuvoje. To pasiekoje yra tokių alternatyvų finansuotojų kaip mes, kurie konkrečiai dirba su tokiu smulkiu verslu. Suprantai, išsiaiškina poreikį ir gali sprendimą pasiūlyti. Iš tikrųjų suprantama, kai bankas turi daug klientų, ne, yra didelis rautai, dideli kiekiai jiems gilintis, bet net nežinau, sekančių mūsų verslo kokią apyvartą. Nepamini? Turbūt 40 000 eurų per metus. Per metus, jo. Tai. Nu tai va, gilintis į tokį keisą, plus tema tokia, mes netrukus atskleisim, nu labai keista, ne? Taip. Tai, nu turbūt, kad aš irgi gal būdamas bankininkas patingėčiau, sakyčiau, ai, aiktų kur nors pasieško. Kita vertus, tai būtent tokie verstai yra Lietuvos ekonomikos variklis ir sukuria ženklę BVP dalį visos ekonomikos. Ir tokie smulkus SVV verslai sudaro apie 90% Lietuvoje veikiančių verslų. Tai jeigu neatsiranda finansavimas, jie nepakankamai augo ir to pasiekė Lietuvos ekonomika, ne taip sparčiai vystosi, kaip kad 9 procentų turbūt sudaro VV, o ne SV. Taip, taip, taip. Bet, nu jo, tai šiaip bendrai ir Europai tas procentas yra gana aukštas. Jo, taip, verslo. Jo, apskritai smulkus verslas, prieinamas prie kapitalo, jiems yra sudėtingas. Tai yra problema, kurią bandomas spręsti mes jau. O tiesa, gali išduoti kokius procentus tada jūs paimat vat, už sufinansavimą? Tai turbūt priklauso nuo keisų, nuo kredito rizikos, kadangi mūsų kainodar tiesiog priklauso nuo rizikos, kurią prisiema mes kaip investuotis. Aha. Tai tos palūkanos gali būti nuo 8% per metus iki 24% per metus, kur jau super riski verslas. Kur nieko neturiu užstatyti ir sakau, tiesiog daug pinigų ir manim patikė? Kur verslas įsikūręs prieš mažiau negu metus, generuoja kažkokias pajamas, turi vieną, du klientus per paskutinius 6 mėnesius, okay. Bet super nestabilu, finansų dar nelabai yra, bet jau yra kažkoks pajamų srautas, ant kurio būtų galima kabintis. Aha. O kaip jūs, nu, jūs irgi verslas esate, nelabdaros kompanija, kaip jūs vertinat riziką tokią? Visapusiškai. Tai turbūt iš kredito rizikos pusės yra daugiau negu 30 kintamųjų, į kuriuos mes atsižvelgiam, kai žiūrime kiekvieną paraišką. Tai jeigu bankas turi standartinį Excelį, kur nusinčia tau ir prašo išpildyti, tai mes visokiojopai sugebam įsivertinti iš alternatyvių įvairios informacijos šaltinių, kad sugebėtume suprasti, tai kokios yra tos rizikos per tą paskolos laikotarpį, su kuriomis gali verslas susidurti. Jūsų pinigai tai yra privatus pinigai, ką jūs surenkate, ne? Ne europiniai kažkokie fondai, ne, tai ne miksas kažkoks. Miksas iš principo, tai dabar verslo portfelis mūsų paskolų yra apie 30 milijonų eurų. Tai 6 milijonų eurų yra mūsų lėšos, paskolintos ir tai equity dalis, tada dalis yra Invegos lėšos, apie 5 milijonų eurų, kurios jos mums paskolino. Aha. Ir likusi dalis yra retailo investuotojai, kurie investuoja į tokias paskolas per mūsų platformą. Okay. Bet žodžiu, mes ko ne kiekvieną paskolą taip pat prisidedame savomis lėšomis. Taip sukuriam likvidumą rinkoje, kadangi jis nėra labai didelis Lietuvoje, bet ir tuo pačiu parodom, kad mes patikim to verslu, kurį mes finansuojame ir turim tą vadinamą skin in the game tokio paskaloje. Nu tai einam pasižiūrėsim, ne? Einam. Kas per verslas. Labadiena. Labadiena. Ilma, padarykime inventorizaciją iš karto, kol dar nepradėjom. Ką FinBee jums nupirko? Ką sufinansavo? Aš pirkau štai šitą daiktą. O kas čia toks yra? Čia yra lazerinės staklės. Pjaustymui, graviravimui. Čia man jų reikėjo
savo gaminiams gaminti. Nes anksčiau užsakinėdavau pjaustumą paslaugą pas kitus, bet kol radau, kas padarytų kokybiškai, tai buvo iššūkis. Ir tai žmogų radau tik tai Šiauliuose. Tai siuntinėjimas visų šitų detalių užimdavo labai daug laiko ir stabdė mano kūrybinį procesą. Aha. Tai man reikėjo va, turėti po rankas stakles, kad aš galėčiau bet kada išsipjauti detales, bet kada kažką pataisyti, patobulinti gaminį ir kad kūrybinis procesas nestovėtų. Kiek kainavo? Daug jis kainavo. Jis apie 8 tūkstančius kainavo. Gerai, gerbimieji. Jūs dar nesuprantat, kur mes esam, ir aš dar nelabai suprantu, kur mes esam, bet nepaisant šito verslo mažumo ir smulkumo, kiek padarėt apyvartos pernai šitas verslas? Pernai apyvartos kažkur apie 25 tūkstančius. 25 tūkstančius eurų. Taigi, apie ką yra jūsų verslas? Ką jūs gaminat, parduodat? Skruzdėlių auginimas ir nameliai joms. Taigi, mano pats pirmas kūrinys, štai toks. Čia yra skruzdėlių ferma koriukas. O žiūrėk, čia ir tai yra didelė. Yra. Taip, žinoma, čia yra 3 metų skruzdėlių šeimyną. O, kaip gyvena. Įdomu. Čia iš vis pirmas jūsų gaminys? Čia ne tai, kad pirmas gaminys pardavimui. Ta prasme, pats pirmas gaminys, aš vėliau galėsiu apie jį dar papasakyti. Savo, ne, darė turbūt. Taip, aš savo dariau. Čia seniai buvo, bet jis iki šiol čia stovi. Čia žiūriu atvirą, neišlipa tos skruzdėlės lauk? Čia pasižiūrėkit į vidų, yra juostelė vazelino. Okei. Okay. O šitos skruzdėlės labai nemėgsta vazelino. Būtent šitos ar visos skruzdėlės? Ne visos. Kai šitas vazelinas laiko, kitų nelaiko. Yra kurių nelaiko. Tie nuo pabėgimo medžiagos skirtingom rūšim skiriasi. Tai vat, o šitos nemėgsta vazelino. Iš pradžių, bet jos savo sumanumus stebina. Kai tik ištepiau vazelinu, iš pradžių jos bandė pasidaryti tą kelią per vazeliną. Kokiu būdu? Visokios šiukšlės mesdamos ant vazelino. Okei. Okay. Bet aš pamatau, kad jau tą kelias jau į pabaigą naują sluoksnį padarau. Atnaujinu vazeliną. Jos dar pabandė, vėl atnaujinu, dar pabandė. Po kelių kartų nustoja. Okei. Okay. Ar čia yra kažkokia specifinė rūšis, būtent va, pritaikyta laikyti... Kaip šitą daktą dar kartą vadinasi? Formikarijus. Formikarijus. Ar skruzdėlinas miške irgi vadinasi formikarijus, ar tik tai dirbtinis namelis? Dirbtinis formikarijus. Tik... Okei, okay. Supratau. Tai čia yra specifinė rūšis, aš iš miško negaliu šeimynos užsiveisti. Specifinių rūšių konkrečiai išveistų formikarijams nėra. Aha. Jos neegzistuoja. Visos rūšis kažkur gyvena gamtoje. Okay. Bet vienos rūšis yra tinkamos laikyti formikarijose, o kitos visiškai netinkamos. Ir tos vat miške, kurios stato didelius skruzdėlynus, tuos, kurias, nu, visi labiau pažįsta tas skruzdėlės, nes mato tos didžiulius skruzdėlynus, jos laikyti formikarijose visiškai netinkama. Kodėl? Tai yra probleminė rūšis, kad įsiveisti, vat, pavyzdžiui, pačiam iš gamtos pasiimti ir įsiveisti skruzdėlių šeimą, reikia rasti apvaisintą motinėlę visų pirma. Reikia žinoti, kada jinai skraido, kaip atrodo apvaisinta, kaip neapvaisinta ir panašiai. Tai va, ir tada galima pasiimti motinėlę, bet tos rūšies, kur tos didelius skruzdėlynus stato, ten vadinasi formika rūfa rūšis, arba kitaip rudoji miško skruzdėlė, ir jinai yra labai isteriško charakterio. Ir purškia daug rūkšties. Turi rimtas rūkšties liaukas. Ir jeigu ją šiek tiek sunervinti, jinai prisipurškia tiek rūkšties, kad uždaroja erdvėj pati numiršta. Ja, okay. Tai va, tai vienas sunkumas yra pasiimti motinėlę, jos nesunervinant. Tai jau yra iššūkis. Mm. Bet čia sunkumai nesibaigia. Jeigu ir pasiema motinėlę, jos nesunervinant, jinai pati negali įkurti naujos kolonijos. Jai reikia vergių. Vergių. Taip. Kurios ją aptarnautų iki tol, kol išsiris pirmoji jos karta. Taip pat jom reikėtų, net jeigu mes ir tą įvykdom, jom reikia daug vietos. Pas jos kolonijos labai didelės ir jom reikia daug vietos. Na gerai, daug vietos mes galim kaip ir didelį akvariumą, kokį nors įrengti ir taip toliau, bet joms būtinas pusę metų žiemojimas. +5, +7 laipsnių temperatūrą. Dėl to yra daug paprasčiau auginti kitas rūšis, kurios daug geriau gyvena ir, pavyzdžiui, va šita šeimyna gyvena 3 metus ir šito formikarijos jos neišauks.
Čia tiek, kiek jų yra, tiek ir bus. Jos miršta, kaip nors keičiasi, čia gyvenimo ciklas vyksta kažkoks. Motinėlė gyvena 10, 15, kai kurių rūšių 20 metų. Bet darbininkės neilgamžės. Darbininkės gyvena tik kelius mėnesius. Tai va, bet motinėlė nuolat deda kiaušinėlius. Va čia va dar biškiuką jas panervinsim. Aha, čia uždengiate jos, nematot ar tą raudoną ar kas? Raudono šviesos jos nepriema kaip šviesos. O dabar skaitykime išardėm skruzdėlyną. Ir jos vat, visos susinervino. Tai va čia vat, yra lervutės, leliukės, va yra šviesus. Taip, matau. Tai va, tai čia yra būsimos skruzdėlytės. Tai kaip jums Ilma gimė tokią idėją užsimti skruzdėlėm? Netyčia. Netyčia. Žodžiu, buvo taip. Dabar aš padėsiu, man jau sunku ką laikyti. Tai va, tiesą pasakius, aš skruzdėlėmis ir šiaip gamta domėjausi nuo pat vaikystės. Ir dar vaikystėj turėjau tokią mintį, kad kaip gerai būtų, kad skruzdėlynas įsikurtų kur nors šalia stiklo, kad galima būtų ateiti ir pro stiklo pažiūrėti, kas vidui skruzdėlyno. Tai va, tokia mintis man jau vaikystėj nedavė ramybės. Bet apie auginimą namie, aišku, aš tada dar nieko nežinojau. Vėliau netyčia radau video YouTube'ai, kad kažkur Rusijoje žmogus augina skruzdėlės. Namuose. Mhm. Na ir pradėjau ieškoti daugiau informacijos ir radau daugybę informacijos, kad visam pasaulyje daug kur laiko skruzdėlės namuose. Ir kad rūšių ten yra įvairių, viską. Nu, prisirinkau tos informacijos, Lietuvoje dar nieko nebuvo. Niekas nepardavinėjo Lietuvoje nei skruzdėlių, nei jų namelių. Tai vat, paskui rinkau informaciją ir nusprendžiau, kad na, man reikia. Ir štai prieinam prie pirmojo mano rankų darbo formikarį. Pati čia pasidarėt. Taip, čia yra būtent pats pirmasis mano formikarijus, grinai rankų darbas, be jokios įrangos, na, knėdės su knėdykliu, su knėdytos, aišku, o šiaip grinai rankų darbas viskas. Tai vat. Čia dabar, aišku, nebegyvena tos skruzdėlės, kurios gyveno. Čia gyvena kita skruzdėlė. Viena. Taip, jinai viena, čia tokia, su jie irgi atskira istorija. Tai va, tai čia pirmas tas formikarijus, kurį aš pasigaminau savo rankomis, nes Lietuvoje pirkti nebuvo nieko. Ir pirmoji rūšis, nuo kurios pradėjau, tai juodoji sodinė skruzdėlė. Tai yra tas skruzdėlė, kur ant visų šaly gatvį laksta tokios smulkios juodas. Jų visur pilna. Visose pievose jų daržininkai nekenčia, nes amarus augina ant rožių, ant obelų ir panašiai. Tai pirmoji mano kolonija buvo būtent Lazius Niger. Sulaukiau, kol skraidys, susiradau apvaisintą motinėlę ir auginau, kurį laiką būtent šitą rūšį. Dabar po truputį pradedu grįžti prie Lazius Niger ir darau šiek tiek eksperimentus. Tai va, su jom bandau padaryti startą iš kelių motinėlių. Aha. Ir galvoju, jūs paminėjo tokį žodį, darau eksperimentus su skruzdėlėm, o čia jums kokie gamtos mylėtojai žalieji neprikaištauja, kad jūs kankinat skruzdėlės? Ne, aš jiems sudarau labai puikias sąlygas gyventi. Aha. Čia nėra gyvūnų uždant, čia yra laukiniai gyvūnai, ne vis tiek, vabžiai. Dabar taip, motinėlės, kurios naujos užauga gamtoje, jų išgyvena labai labai mažai. Didelė dalis su sulesa paukščiai. Didžiulė dalis su mindo praeiviai ir pervažiuoja mašinos. Didžiulė dalis šiaip žūna, neradė vietos lizdui. Galvoju, ar jūs galit padaryti mūsų žiūrovą tokią ekskursiją? Matau, pas jūs yra daugybė tų namelių, ne nuo mažiausio tokio iki didžiausio. Ką kiekvienas va, šitas namelis turi savyje? Kokie nors atskiri kambariai, kažkai patogumai? Taip, dabar... Kad mes truputėlį sudarytume maizdą apie ką čia? Tiesiog skruzdėlėms ko reikia? Skruzdėlėms reikia tinkamos temperatūros, tinkamos drėgmės. Aha, čia labai šilto. Ir maitinimo. Šiaip skirtingos rūšis, vat pavyzdžiui, yra rūšis, kurios sandėliuoja sėklas. Joms reikia ir sausų, ir drėgnų kamerų. Yra rūšis, kuriom to nereikia, kuriuoms tinka tik drėgnos kameros, tai pavyzdžiui, gipsinės lizdas šitom tinka. O kitom reikalinga, kad būtų ir drėgnos, ir sausos kameros. Tai vat. Va tie vat formikariai, kurie yra gaminami, jie būtent gaminami universalus. Kad būtų ir sausų, ir drėgnų kamerų, kad tiktų visom rūšim beveik. Čia gyvena tokia egzotiška rūšis, va ten va vidui, jinai dar neįsikūrė pilnai, ten vidui yra tokia žalia skruzdėlė. Aišku, per mėgintuvėlį ne taip gerai matosi, kaip norėtųsi, bet šita rūšis kuom ypatinga, kodėl jai netinka va ties
universalus formikarijai. Nes jos savo lizdus daro augalų lapuose. Čia yra specialiai sodinti gyvi fikusai. Tai dabar gerbėmėjai vyksta prekių atkrovimas. Ilma gavo užsakymą. Skrusdėlių maistą tieksi, taip? Taip. Reikia išsiųsti. Taip, reikia žmogui išsiųsti skrusdėlių maistą, nes užsisakė, apmokėjo užsakymą. Ir dabar, kadangi pasibaigė su fasuotas, fasuoju, vat, užsisakė baltymų rinkinį. Tai įvairių džiovintų vat, vabaliukų. Niekas, o čia toks darbas čia kaip vaistiniai. Du svirpliai, dvi lervos, kas čia... Čia yra milčiaus lervos džiovintos, čia yra svirpliai džiovinti. Toliau dar eina į rinkinuką džiovinti pinkai. Ir čia skrusdėlės minta šitais. Taip, skrusdėlės visai mėgsta tokios. Nu va, pasėmėm džiovintų pinkų. Po to eina džiovintas baltyminis maistas. Tai yra šitas baltyminis maistas yra padarytas taip. Džiovintos mūsų lervos sumaltos ir pridėta papildomų mineralų. Bet čia va, toks labai, kaip čia, nenoriu sakyti, jokingas dalykas, bet nu, va, šitos kolbutės savikaina tai yra labai nedidelė, bet jums reikia po vieną svirplį surinkti, sudėti, išsiųsti. Savikaina pati nėra didelė, bet taip, nu čia... fasavimas, buteliukai atskirai tai pirkti, tai čia jūsų darbas... mokesčiai... Aš tai ir noriu pasakyti, kad ir išbrangsta, turinys nieko nekainuoja, kainuoja jūsų fasavimas, šitie buteliukai, siuntimai, mokesčiai, va tokie dalykai. Ir Šimonytės alga dar biškį čia kažkiek kokia. Nu taip, Čia užsakymas yra va tokio dydžio. A, tokio dydžio. Nu, va tokio dydžio. Ir kokia kaina va tokio užsakymo? Be siuntimo 16 eurų gaunasi. Aha, supratau. Taip, tai yra... Kaip ir atrodytų tikrai brangoka, bet sakau, kadangi tai sudaro ne tik pats turinys kainą. Taip, taip. Tai pats. Kiek laiko skrusdėlės mėtinsis? Ilgam. Ilgam. Čia ilgam, žinokit. Čia, na, aš nežinau pas užsakovą kokią dydžio koloniją šiuo metu, bet net ir nemažai kolonijai šito maisto, na, nemažiau kaip pusėj metų, dar daugiau, sakyčiau. Okei. Okay. Tai va, tai jos valgo nedaug. Tai šiaip auginti ir laikyti skrusdėlės nebrangus užsiėmimas. Ne, nebrangus, kaip pasakyti. Nu vis tiek, tai yra mano hobis ir man yra įdomu. Vienoje pelkėje susiradau savo mylimiausios lietuviškos skrusdės lizdą. Tai yra reta rūšis ir jų aš neliečiu. Aš jas palieku visas gamtoje. Aš jom tik tai kartais jas aplankau ir nuvežu sirupą. Tai viskas, ką aš su jom darau. Aš jas tiesiog stebiu gamtoje. Tarp kitko parodysiu, kaip atrodo jų motinėlė. Aš ją nusipirkau iš Lenkų. Kiek kainuoja nusipirkti vieną skrusdėlę? Va, aš ją nusipirkau iš Lenkų. O, kokia rimta skrusdėlė. Tai va, tai yra, sakau, Lietuvos pati gražiausia man rūšis. Jos lietuviško pavadinimo nežinau, tur gali būti, kad ir nėra. Lotyniškas kamponotus lignipernas. Tai kiek kainuoja tokia skrusdėlė viena? Žinokit, labai nedaug ko priklauso. Nu, žirklės kažkokias, nuo kiek iki kiek. Kai yra pasidėta kiaušinėlių, vien motinėlė su kiaušinėliais, va, pavyzdžiui, šitos rūšies, nuo rūšies irgi priklauso. Mhm. Galima už kokį, nu, kaip kur, už 15, už 20 eurų galima nusipirkti. Viena skrusdėlė 20 eurų. Taip. Jeigu bus darbininkių, iš karto kaina kyla. Na gerai, biški per kainas perikit. Vat žiūri žiūrovą ir sugalvoja, kad irgi nori turėti savo koloniją. Kiek kainuoja formikarijus, kiek kainuoja šeimyną ten susidėti, susiruošti viską? Šiaip yra tokia... startinis paketas. Tokia, taip, yra būtent rinkiniai pas mane, startinis paketas. Tai vat, galiu parodyti pigiausias rinkinys. Beveik 70 eurų. Brangiausias šiuo metu pas mane yra 115. Bet čia be skrusdėlių. Čia su skrusdėlėm. Tai už 100 eurų galiu startuoti. Taip, taip. Super. Čia į rinkinį įeina viskas. Ir formikarijus, ir skrusdėlės, ir maisto startinis paketas, aha, priežiūros priemonės. Tai yra viskas, ko reikia pradžiai. Plus, prie to pačio žmogus gauna mano konsultacijas. Okei. Okay. Kiek jūs Lietuvoje turit klientų? Kas čia perka tas skrusdėlės Lietuvoje?
Labai įvairiai, labai įvairių žmonių. Yra kolekcionierių, kurie tiesiog užsisako konkrečią rūšį, kurios jie nori ir apie kurią svajoja. Iš tikrųjų yra labai brangių rūšių. Galima už vieną skruzdėlį ir kelis šimtus eurų sumokėti. Bet aišku, tai jau egzotika. Tai gerai, aš taip greit skaičiuoju, jeigu jūs turėjot kokius 25 tūkstančius eurų pajamų, ne, vidutinis komplektas kokius 100 eurų, tai jūs turite, nu kiek, 200 klientų maždaug Lietuvoje. Kiek iš jų yra užsieniečiai? Aš praktiškai be konkurencijos esu po Baltijai. Jūs esat monopolistė? Na, ne visai taip, nes aš niekam kaip ir neuždrausta ateiti į rinką. Jeigu kažkas nori ir turi pakankamai žinių, jie gali ateiti. Mhm. Žinot, kad jeigu jūs perlipat 40% rinkos, jums reikia konkurencijos tarybos pritarimo. Jeigu norėtumėt sandarį kokią nors atlikti. Bet aš niekam nedraudžiu ateiti į rinką. Na, aš prašom. Jokauja. Prašom, kas norit? Reikia noro, galiu pasakyti, ko reikia. Reikia noro, reikia entuziazmo ir gilinti savo žinias. Ir viskas. Ar teisingai išgirdau, kad Espersono grupėje šita gamykla yra pirmieji, kurie sutiko įsileisti filmavimo kamerą? Tokio pobūdžio laidai arba turiniai? Taip. Aš galvoju, ar čia bėda yra, va, nesu objektyvus, niekada nesu objektyvus, bet va, tokį įspūdį turiu, kad gamybinės kompanijos, ypač va, kas tiečia su žuvim, nes tai yra nu, greitai gendantis produktas, ne, kad jos neįsileidžia arba nu, vengia visai ten prisidengdami į genos reikalavimas ir visai. Bet pas jūs va šiandien užėjom ir viską parodėm. Ne vieno kampo nevadžiūrėjau, galiu pasakyti, nebuvo ne vieno kampo, kur sakė, čia nefilmuokite, to nerodykite. Man atrodo, kai neturi kas slėpti, tai viskas labai paprasta. Gerai, dar biškiai apie gamybą, man smalsu įdomu. Aš įsivaizduoju čia važiuodamas, kad jūs ne tik tai menkį naudojat čia gamybos procese, bet tai pagrindai yra menkė arba menkių šeimos, a ne taip, žuvis. Taip, ir visada buvo, nes ir gamykla, kai buvo statoma, tai buvo su to tikslu ir statoma, kad panaudoti Baltijos arba perdirbti šviežią Baltijos menkę. Kuriais metais pasistatė? Prieš 22 metus. O kada nustojo lietuvišką žuvį naudoti? Nuo tada, kai neteko savo sertifikato daug metų atgal. Mhm. Aš galvoju, čia svarbus faktas yra, ne, va, žiūrovai, reikia pasakyti aiškiai, kad jūs nenaudojat žuvies pagautos Baltijos jūroje. Kodėl? Todėl, kad neturi tam tikrų sertifikatų dėl tvarumo. Ta čia, taip, yra... čia diplomatiškai taip atsakėt, nešvari žuvis, ne? Ir tokia, taip. Nesveika, nešvari, jinai netokio dydžio, netokio prieaugio, ne tik, kad negalim, tosme, jinai sveiks, bet ir daug metų reikės. Kol būtų galima galvoti apie gaudimą jos natūralios, nes pas mus naudojama yra tik pagauta šviežiai žuvis. Tai labai, Espersonas iš esmės yra labai apie tai, kad tvarumą ir kas po mūsų. Ir gamybos procese menkė yra dėl to, ne, kad kitos žuvis turi žvynų, turi daugiau ašakų ir sunkiai pasiduoda. Ne, tokia yra iš tikrųjų mūsų grupėje, yra daugiau fabrikų, ne tik šitas. Lietuvos fabrike, tai skaitosi tiesioginė gamyba, mes gaunam šaldytą žuvį, jie visą gražiai išdarinėjom, matėt porcijas, kaip atrodo, ir tokia pati išvažiuoja. Nededam jokių priedų, bet kiti mūsų grupės fabrikai yra įvairiausiai ir džiuvėsėlis apdaroti, ir piragus kepa, ir su daržuomi miksuoja. Tai tokie produktai ten yra ne tik menkė, ne tik balta žuvis, ten yra ir raudonos, pagal tai, ko klientas nori iš tikrųjų. Bet šitas fabrikas yra pastatytas arba šiandienai pritaikytas apdirbti baltą žuvį. Ir pas jūs nėra kažkokių slaptų receptų, pas jūs yra fizinis žuvies išdorojimas. Absoliučiai. Mūsų slaptas receptas ir iš tikrųjų ekspertinės žinias žmonės kokybė. Ir dėl ko ir klientai, ir tas visa, vadinkim, supply chainas, tai vadinkim, nuo iki pasitikė, iš kur gaudom, kaip gaudom, kokiu principu, nes yra ir gaubtiniai tinklai, yra ir vadinamas ant kabliukų, kad žuvis nesusimuštų, gražiai būtų ištraukiama iš vandens, jinai net atrodo kitaip ta žuvis. Ir klientas už tai moka didesnius ir pinigus, nes žino visą nuo grandinėlės pradžios iki grandinėlės pabaigos. Ir tarkim, jeigu klientas sugalvo atlikti auditą, o tokį dalyką ir daro, toks vadinamas yra atsekamumo testas, kai tarkim
atsiverčia, va ta, čia, tos datos, man prašom pasakyti, iš kur buvo pagaminta. Tai mes per 4 valandas pasakom, iš kokio laivo, iš kokios zonos, iš kokios vietos, iš kur buvo pagauta, kaip visas procesas vyko ir kad buvo pagaminta. Ir čia mūsų kasdienė duona. Dažnai turite auditų iš klientų, kurie atvažiuoja jūsų neįspėję? Ne taip dažnai, nes jau yra išdirbta sistema. Tam yra įvairios auditavimo ar ne įmonės, kurios taip tais duoja užsiema. Būtent. Bet tas mes turim tokių, ypatingai kas liečia, pavyzdžiui, higienos ir sanitarijos auditą. Tai mes į tą vyruką net vadinam Bob the Builder. Ateina su tokiu specialiu diržu, kur šiaip įsivaizduotum leplės plaktuką, ten slankmatį, o pas yra įvairiausiai teleskopiniai vidrodėliai, žibintuvėliai ir jis tikrina fabrike švarą, tvarką ir higieną. Ir tam tikras duoda taškų skaičių. Tai turim vieną iš aukščiausių. Ir visas espirstinas kaip grupė. Tai iš esmės klientas, matydamas tą sertifikatą, jam viskas aišku, kaip šitas fabrikas tvarkomas, plaunamas, prižiūrimas, maintaininamas ir panašiai. Vakar kalbėjau, mano dukra yra 11 metų. Į manęs klausė, sako, tėti, ką rytoj filmuosi? Sakau, žuvies perdirbimo gamyklą. Ir tai manęs klausė tokį ir paprastą, ir labai gilų klausimą. Sako, o čia gerai ar blogai? Žiauriai gerai. Ta prasme, su mintim, kad ar jeigu jie gaudo tą žuvį, ar ta žuvis kažkaip atstatoma, kurį gaudoma. Nu. Todėl ir kalbam apie tą tvarų žuvies sugavimą ir kiek mes galime apdirbti, nes yra laukinė žuvis, ar ne, žmonės valgo, mūsų viena ir iš misijų yra, kad irgi pamaitinti augančią populiaciją, ar ne, ir kad galėtų mėgoti žmonės tuo skaniu jūros gėrybių maistu. Turim tiek įsitraukti kaip žmonės į visą šitą populiacijos valdymą, kiek iš tikrųjų tą reglamentuoja įstatymai. Tai vėl irgi ta tvari žuvininkystė, ar ne, brakonieriavimą ir panašiai, tai iš to vietoj yra labai griežti pas mus standartai, kas ne, kas ne, kas ne ir ko neįmanoma, kad netgi būtų. Tai ir vėl kalbam, kad po mūsų neužtenka, kas bus, kad ir tvanas. Mums svarbu, kad liktų ir po mūsų. Tai ta tiek metų grupiai, dar keltas metrų bus 90. Danijos kapitalo, ar ne, mūsų savininkas fondas. Tai čia įmonė dirba jau 22 metus. Tai tas tvarumas, ilgalaikė perspektyva, žiūrėjimas, kad mums svarbu ir priežiūra yra netgi investuojama į tam tikrus tyrimus, migravimo žuvies, sveikumą jos, klimato kaitos pokytį. Tai tie dalykai svarbus, nes reikia žinoti ir planuoti, kas bus toliau. Nu, pamokinkit biškį edukacijos. Nueinam į parduotuvę, kaip man nenusipirkti žuvies sufasuotos, nu, kuri gal nėra labai kokybiška. Yra kokie nors požymiai, ką man atkreipdėmėsi. Gal kokia raidelė ant pakuotės, gal spalva, gal dar kažkas. Kvapas. Čia tikriausia labai sudėtingas dalykas patarti, dar kas ką mėgsta. Bet pati žuvies parduotuvėje, tai nežinau, kiek esu laiko nepirkusi, jeigu taip galvoti. Ir su pati Rusnės, tai irgi Rusnė yra žvejų meka. Kaip sakom, mano tėtis, senelis, prosenis buvo žvejai, tai žuvį gaudė, žinom, kaip paruošti ir yra, man esu labai reikli ir nepirkčiau parduotuvėtis mes žuvies tikriausiai. Nes vėl tas, ką matot, kaip apdoroja, ar ne, yra labai svarbu, o kaip ta žuvis buvo paruošta, tai aš pati nepirkčiau ir patarimo tikriausiai neduočiau, nes kiekvienas irgi renkas ir perkasi, ką nori iš tikrųjų. Tai jūs neperkat žuvies parduotuvėje? Nelabai. Ir jūsų produkcijos Lietuvoje irgi nėra? Ne. Nėra. Tas mūsų pačių tas produktai čia galima tik tais paragauti tam tikrose restoranuose. A, tai jūs iš šitos gamyklos tiekiat ir lietuviškus restoranus? Taip. Ne? Tie, kurie, tarp, su kuriais turim sutartis. Aha, o šiaip neturėt pat kiosko, kad atvažiuotų žmonės galėtų nusipirkti? Yra. Mes jį nevadinam kiosku, bet tasme taip. Yra tasme vadybininkė, sutartom dienom tasme vyksta, kad gali nusipirkti žuvies. Bet tai nėra masinės ar ne, pardavimas, bet galimybė nusipirkti šaldytų nugarėlių yra. Aš galvoju, žiūrovai, reikia paaiškinti, ne, jūs čia šitam objekte neužsiimat prekybą, kainodarą, jūs čia tik tai gamyba, ne? Tikrai taip. Tikriausiai didelių grupių ir yra toks principas, ar ne, valdymas yra centrinė būsinė arba tam tikri verslo centrai, kuriuose tasme apjungtos yra funkcijos kaip logistikos, finansų, IT. Ir mes esam neišimtis, taigi mūsų toks centras yra Danija, Lenkija. O čia yra fabrikas, kuris užsiima būtent gamybą. Tai kam priklauso šitą gamyklą? Espirson grupiai. Tai yra Espirson fondas, mūsų savininkas. Ok. Kodėl jie pasirinko Lietuvoje padaryti gamyklą? Čia vienas iš tų ir buvo priežasčių, ar ne, kad lokacija yra kaip po Klaipėdą, ar ne, tai iš esmės yra gera lokacija, kas liečia susisiekimą, yra uostas, ar ne, yra sausumos keliai, bet ta pati, kaip kalbėjom, Baltijos menkė, ar ne, tuo metu.
buvom bangos, o irgi plečiant poreikį, irgi vėl tos pačios baltos žuvies poreikis irgi buvo didelis, automatiškai dėliojo lokacijas, kur tai galėtų būti. Aha. Ir taip pasirado Lietuva. Jeigu jau užsiminėm apie rinkos, ane, pakilimus ir nukritimus. Vienas dalykas, kas man užkliuvo, labai aiški komunikacija. Jūsų atrodo nemalonė tema, kai sumažėja apimtis ir mes atleidžiam darbuotojus. Paskutinį gal ir 70 žmonių atleidot, kas nu, tikrai didelis kiekis. Ane. Kaip vat, pasidalinkite, ne? Nes čia yra labai skausminga vieta, aš įsivaizduoju nemažai vadovų, kai traukiasi, jie bando kažkaip ten išsaugoti, galbūt nedasakyti, arba nežinau, kaip tą procesą valdo, bet tai yra skausmingas procesas abiem pusėm. Mm-hmm. Kaip pas jūs tas vyksta? Kada jūs nusprendžiat, kad jums vis tik reikės imti šito žingsnio atleidinėti žmonės? Kaip jūs vėl susigražinat, tuos pačius susigražinat? Kaip atrodo tas procesas? Šito įmonėje nebuvo pirmas kartas, kai teko mažintis žmonės. Jau taip yra buvę prieš daugiau negu 10 metų ir dalis mūsų žmonių yra 2/3, kurie dirba daugiau negu 15 metų įmonėje. Mhm. Tai irgi tai yra didžioji dauguma ir jie iš esmės atsimena, kaip buvo ir kas buvo daroma ir kad sugrįžom. Tai pirmiausia, tikriausiai mūsų ta irgi specifika, kad sakom, ką žinom ir nedakuriam, nenutylim, bendradarbiaujam labai stipriai, nes buvo reikalinga ir darbuotojų sąjungos ar neįsitraukimas. Labai skaudi tema, nes fainiai plėstis, bet ne fainiai, kai reikia daryti tokius sprendimus. Yes. Bet šitoje vietoje vėl įstatymai labai padeda ir reglamentuoja, tasme, ką saugo, ar ne, mamas, turinčius tiek ir tiek vaikų, dirbančius tiek ir tiek, tiems, kuriems iki pensijos liko tiek ir tiek. Tai tas sąrašas, žinant, mes vėl nesakėm, jūs faini, jūs ne faini, ar ne, tavo akis mėlynos, tavo žalios, tai tie lieka, tie nelieka, taip juk nebuvo. Tai iš dviejų pamainų buvo daroma viena didelė stipri pamaina, o tie, kurie buvo vėliausiai prisijungę prie įmonės, jie buvo tie, su kuriais reikėjo sakyti labai labai gaila. Yra tokia situacija, kokia yra ir dabar toks yra sprendimas, žiūrėsim, kaip bus toliau. Ir sunkus laikotris buvo, nes tai buvo žiema, vėl tamsu, žmonės irgi to nerimo tikrai turėjo ir mes patys turėjom, bet turėjom tos puikius konsultantus iš teisinės pusės, nes irgi viską darom. Turim tą tokią posakį, jis man ir asmeniškai tinka ir mūsų Espersono grupės. Sakom, ką darom ir darom, ką sakom. Kai nemeluoja, nereikia atsiminti. Ir kai viskas va taip su šviesa taika, dalinamės informaciją, su kiekvienu žmogumu asmeniškai buvo ar nekalbėtasi. Tai viskas, tas procesas labai iš tikrųjų praėjo sklandžiai. Bet kas yra smagu, kai kurį laiką nedarbinom, ar ne, o kai vėl startavom, pas mūsų grįžo dalis tų žmonių, kuriems reikėjo sakyti viso gero, nes jie puikiai dirbo ir jie dabar puikiai darbuojasi. Okay. O žiūrint iš verslo pusės, kaip greitai va, tą sprendimą jūs primat? Jūs, tarkim, žinot, kad šiais metais ar ateinant į ketvirtį, nežinau, ar kelis mėnesius, bus mažesnis apkrautumas ir iškart sprendžiat, nu, at kiek laiko laukia, tai kad to, kol priimat sprendimą? Įvyko karas, ar ne, pernai metais. Ir kaip rinka akis ir kaip greitai, kas nuvilnys ir kokios situacijos dėliosis, buvo labai daug nežinomybės. Ir iš esmės tie 3 metai, 2 metai COVID-o, ar ne, buvo vienokie iššūkiai, tada su karu Ukrainoje kiti tasme iššūkiai ir mes pakankamai įdomiai varėjom, jeigu per COVID-ą kaip tik buvo didžiulis pakilimas, tai per karo tasme metu tasme kaip tik energetinė krizė, ar ne, kainos, infliacija, viskas susidėjo į vieną vietą. Tai sakyčiau, yra vis laik ieškoma kitų būdų, kol paveikia gamybas. Jeigu per 22 metus tik tais antras kartas buvo, kai teko mažinti, tai daug kas sako, ar ne, kaip greitai priimam tą sprendimą, kaip bandom kitais būdais amortizuoti, kad nesumažinti pajėgumus. Kaip kalbėjom, priimti naują žmogų, išmokyti jį išpjauti žuvį pagal visus, ar ne, apmokymo procedūras iki pusės metų. Tai tas laikotarpis atsisveikinti greičiau, bet priimti ir vėl įsivažiuoti būtų daug ilgiau. Tai viską turi sudėti, kad galėtum pasakyti, darom ar ne. Tai sprendimas nebuvo nei lengvas, nei pakankamai greitas, bet tendencijos ėjo link to. Reikėjo daryti tuos žingsnius. Tiesiog matot, kad nėra pardavimo ir pradedat galvoti, kokie bus sekti žingsniai. Taip. Gerai, jūs grupė Espersono esat atsakinga už rizikų valdymą. Čia tokios papildomos pareigos. Taip. Kas tai yra vat, grupės rizikų valdymas? Kokiu jūs turite rizikų? Mano gal daugiau šitoje vietoje įsijungia common sense, tas vadinama, arba sveika nuovoka, kai kadangi grupė yra didelė ir turim įvairiausių skirtingų draudiminių rizikų, vadinkim taip, tai mano darbas yra šitoje vietoje
apdrausti grupę kaip po tokią nuo galimų rizikų. Ir jas įsivertinti. Bet kokios vadinos rizikos? Nu, pavyzdžiui, kad ir važiuoja sunkvežimis, ar ne, išsijungia, pamiršo kažkas įjungti šaldymo režimą. Ir tai jau yra draudiminis įvykis, ar ne? Jau reikia įvertinti, ar pažeistas produktas, kas bus su juo, ką darom, yra vertintojai, ar ne, kad galima būtų priimti sprendimą. Vienas iš dažniausių, vadinkim, situacijų, kas liečia mūsų bent jau grupę kaip po tokią, tai yra apie... Matos tokius, kas nutiko kažkas su kroviniais kelyje. O tai šiaip draudžiama yra draudimo bendrovė? Žinoma. Draudžia tokį dalyką? Žinoma. Draudimas draudžia viską. Viską tik. Taip, taip. Tik jis kiek tai kainuos. Aš galvoju apie jūsų istoriją kalbant. Jūs startavot IKEA'ui pradėjo dirbti, ar ne? Lietuvoje. IKEA gavos iki perėjimo prie žuvies pramonės, bet šiaip baldų pramonė mano startas buvo. Ta ir baigus esu. Kauno technologijos universitete. Okay, nuo baldų prie žuvies. Yes. Bet kažkokiu būdu jūs užkabino skandinavišką verslo kultūrą. Taip. Kas joje jūs taip pat užkabino sužavėje? Kiek darbavausi, taip ir buvo vis laik didelės įmonės. Ir tos didelės tai yra didelės įmonės, ar ne? Tai tas vaibas ir kiek judesio vyksta, kad įmonės investuoja, gali plėstis, yra įvairiausios naujovės, tos pačios IT, žaislai, kurie irgi padeda sutaupyti laiko nuo popieriaus prie daugiau, kas vyksta telefone, jau dabar tai telefone. Ir kas IKEA labai patiko ir tebe patinka, ir dėl ko grįždama iš Kazlų Rūdos į Klaipėdą, galvojau, kad norėčiau dirbti panašiam tas stiliui skandinaviško kapitalo. Tai va tas lengvybė. Visi vienodai svarbus. Ar tu prie linijos suvedi programą, ar ne, kad tau gerai išpjautų nervinį kaulą, apie kurį juokiamės, kaip sureguliuoti. Ar aš dabar darydama pokalbį ir kalbėdama su jumis. Nesvarbu lytis, nesvarbu li religija, nesvarbu kiek tau metų. Tas man pirmiausia yra kompetencija, yra profesionalumas. Ir ta bendrystė tikriausiai irgi nėra išeičių, padėčių be išeičių. Ir vatikėjo irgi tas labai tasme jautėsi. Vis laikai jautėsi, kaip padaryti, o ne kaip nedaryti. Ir čia viens prie vieno. Tasme, man labai espresono kultūra patinka tokia. Kaip rasti būdų, o ne kaip rasti, kodėl ne. Tiksliai, Egidijau, o klausyk, kai taip gražiai va susodintas eglis yra eilutėm, tai ką čia reiškia? Kol ne visi miškai tokie va gražus? Tai čia būtent buvo paruošta, įsivaizduokim, žemės ūkio žemė, buvo suarta vagomis, į vagas buvo pasodinti medeliai, tai dėl to mes matom linijas. Čia, jei jūs giliau atsistojus, akivaizdžiai matysis, kaip buvo padarytos vagos, kaip buvo sodinami medeliai, čia rankom būtent pasodintas įveistas miškas. Jūs sodinimu neužsiimat? Užsiemam priverstinai, kadangi darbai vyksta ištisus metus, o daigai geriausiai prigyja pavasarį, tai taip jau tokia taisyklė būtų išeinant įšalui, arba kaip iš jaunų dienų atsimenu, prasidedant pavasario atostogoms, kai į mokyklą reikėdavo eiti, prasideda sodinimai. Tai darbuotojai deda pjūklus jau tada į sandėlį ir grubiai vos ne mėnesį laiko vien tik sodinimai. Sakyt, darbuotojai deda pjūklus, jūs ne vieno pjūklo sandėlinę turite. Sandėlinę turim, dabar iš tikrųjų žmonių pjovėjo poreikis sumažėjęs iki minimumo, tai tiek, kiek reikia aptarnauti miškų techniką. Tai... Galvoju, jūs dirbat 150 km spindurų, ne? Taip, grubiai skaičiuojam jau. Tai kas čia iki jūros, nuo čia iki Palangos? Iki jūros, taip, apima į spindulį, turim išskaičiavimą, toks atstumas leidžia mūsų darbuotojams grįžti vakare dar į namus, nu, ten grubiai 100, išskirtiniu atveju 150 km, mes pasiekėm savo techniką iš savo bazės, tai kuri gali ryte pakilt, efektyviai darbuotis, tai matysim dienos rezultatą, neišleisim, jeigu tektų važiuoti 200 km į vieną pusę iki objekto, nebelieka logikos nei finansiškai, tiek ir darbuotojų laiko atžvilgiu, jis prasėdė tam automobilį, ar tai būtų vadybininkas, ar miškininkas, ar tas pats miškovežio vairuotojas, laikas dega, o darbo nesimato. Gerai, aš galvoju, va, žiūrovą žiūri ir galvoju, nu, pat sėdi savo Egidijus čia plateliuose, turi tą miškų verslą, čia kerta tos medžius, kažia čia eina iš to uždirbti ar ne, kas čia, kokia čia lyga tas verslas yra.
Ir nu, viešai prieinamos duomenį mane, ką ten galima pamatyti už praeitus metus. Kiek pajamų padarėt jūs? Per abi įmonę skaičiuojat ar per mes galima skaičiuoti atskirai, bet nu, kaip šeimos verslas, tai mes skaičiuojam kaip per vieną. Ir pajamų bendrai sudėjus turim, ten nedaug trūksta 20 milijonų. 20 milijonų. Ir uždirbat, mačiau, pernai netoli 5 milijonų. Jo, pelnas suskaičiavos bus kažkur tiek. Ir tas pelnas būtent pernai iššaukų. Kas tokio nutiko, kad būtent pernai taip gerai uždirbat? Iš vienos pusės faktorius, kai investuojam tiek į technikos atsinaujinimą, į technikos kiemą, tai ypatingai pasijautė vat, buvusią žiemą, kai turėjom vieną mėnesį metrą sniego vos ne, o likusią žiemą turėjom panašesnį į rudenį, kai šlapė lyja. Tai efektyvesnė, našesnė technika, nekim lengvesnė, arba kitu atveju nebūtinai lengvesnė, bet tiesiog darant mažesnį slėgį į gruntą, tai gali būti labai didelis traktorius, bet jeigu jis gerai išbalansuotas, platus ratai, gal jis nebus labai jau ten rangus į kažkokią siaurą proskiną įvažiuot, bet jis daro mažą slėgį į gruntą, jis važiuoja paviršium, nedaro gilių provežų, tai net lietingų sezonų galim darbuotis. Tai automatiškai už techniką kažkiek tai primokėjus, investavus į našesnę mes tuo, kai kiti konkurentai nebeįvažiuoja į miškus, šokteli medienos kainos. Tai jeigu mes turim tą konkurencinį pranašumą, kad mes vis dėlto dar įvažiuojam, tai nu, jau mes ir pasiemam tą kažkokį procentą, tą maržą. Kas liečia biokurą, taip pat tą technikos kiemą plečiam ir darbų apimtis didėja. Tai didinamos apimtis būtų vienas faktorius, o kitas, tai kaip ir su visais žalių verslais buvo rekordiškai šokusios kainos. Kainų šoko į viršų, kaip ir su viskom turėjom rugpjūtį rugsėjį piką. Tai kas pasisekė su biokuru žiemos sezonui, visam šildymo sezonui, turėjom ne vieną sandorį, kai fiksavom kainą pusėj metų visam šildymo sezonui. Tai mes kainas fiksavom rugsėjį, tai pačiam pikė kainos po to važiavo į apačią, bet turėjom iš tikrųjų pelningų sandorių, kurie leido. Kiek tos kainos buvo aukštesnės pernai metais negu paprastai būna? Negu paprastai, nuo vidurkio, tai daugiau negu du kartus. Mhm. Bet tu gali ne didinti savo kaip čia įtaką, daugiau miškų turėti, daugiau dirbamų plotų, daugiau objektų, ne per tai. Kaip ūkininkui panašiai būtų, ūkininkas kuo daugiau turės ploto, tuo... Tiesa, tu ribojamas ar ne, esi, kiek tu gali mišką nusipirkti? Palei įstatymus esam ribojami visi miškininkai Lietuvoje. Ūkininkai turi ribą 500 hektarų, miškininkai turim 1500. Ūkininkai nors turi 500 hektarų ribą, bet kur bežiūrėsi stambesnį ūkininką, kai kalbina, tai jie kažkodėl šneka tūkstančiai. Valdomi plotai yra tūkstančiais visada. Miškų fondai irgi ten, kuris ten turi 17 tūkstančių hektarų Lietuvoje supirkęs, kuris kiek tai, kiek veikia, tai apribojame irgi čia geras klausimas ir kiek jie veikia ir kaip jie veikia. Galvoju, tavo indėlis į šitą verslą, tugi mokėjasi, ne kur Kaune? Vilniuje. Vilniuje mokėjasi. Mhm. Ta mokėjasi? Mokiaus bakalauras buvo ekonomikos, magistras finansų ekonomika. Nieko bendro su miškais? Nieko bendro, jo, taip, su pačiais miškais jo, galim sakyti, nieko bendro. Buvo mokyklai mintis, nežinau, gal iki 10 klasės, kad būsi miškininkas. Kažkaip po to matėm, kad miškininkas gal per siaurai, miškininką gal įmanoma nusisamdyti, bet jau reikėtų turėti platesnį suvokimą. Bet jau tada buvo mąstymas, ne, kad reikia nebe miškininko, bet čia bus rimtas verslas. Jo, jau 12 klasėje reikėjo apsispręsti, tada buvo jau, kad jau miškininkų gal būtų per siaurai. Miškininką gali, gali išmokti, gali kažkaip neakivaizdžiai gal pasibaigti iš praktikos, kažką žinosi, teoriją papildysi, gal jau užteks, bet finansai tai nu, daugiau laiko reikalauja. Ar aš teisingai suprantu, kad biokūro atšakavo verslo, čia buvo tavo mintis ir tu ją išvystėjai? Taip, aš... Nes iki to, kas čia buvo? Ko užsiminėjo šitai? Miškininkystės. Verslas buvo griežtai miškininkystės, tai biokūro žaliavą jau gaminom ir anksčiau. Berods 12 metai ir buvo, kai aš rašiau diplominį darbą, skaičiavau investicijų atsiperkamumą, investicijų į biokūro rūšos techniką. Tai paėmiau realų atvejį, būtų mūsų įmonė, dirbanti su miškais, pagaminanti biokūro žaliavos, parduodanti. Tai skaičiau, kas galėtų, buvo sunku tada įsivertinti iš šalies, nes tų duomenų nebuvo. Neturėjom prie bendros prekybos sistemos, tos biokūro kainos, tai kažkas nuvažiavo, kažkur atsisėdo, sutarė, ar ten medžioklį, ar ten ofisės savivaldybėj. Neaiškis buvo tos kainos, informacijos buvo sunkiai gauti, bet pavyko susirinkti duomenys, pavyko pasiskaičiuoti, už ką tu parduodi. Gal toks esminis būtų, sunkiai suvokiamas būna žmonėm,
pats skaičiavimas biokūro. Mes perkam erdviniais vienetais, tai būtų ką susmulkinam į puspriekabę, galim užlipti, tiksliai paskaičiuoti plotį ilgį aukštį puspriekabę, turim tūrio vienetus, erdvinius, vežam vadinamais kietmetriais kubais, tai dauginam iš koeficiento, išimam orą, sakykim, taip. Jeigu turim kažkokį tai krūvą, jeigu oro ten nebebūtų, tai mes jau turėtume kietą metrą be oro tarpo, tai mes apskaitom jau kietmetriais, nuvežam, priduodam, esam sveriami, tai priduodam tonom. Bet tada iš kiekvieno biokuro vilkiko įmamas mėginys ir gaunam rezultatą, paskaičiuojame energetinį vertį ir mes parduodam megavatais. Tai turim 4 vertimus, tai sėkmės sugaudyti, kur pradžia, kur pabaiga. Bet pavyko suskaičiuoti, pasižiūrėjom, parašiau darbą, apsigyniau, tada sutraukiau į trumpesnę versiją, grįžau į namus, tada bandžiau pristatyti, sunkiai mane žiūrėjo, teorija yra teorija, čia praktikoje taip neveikia, bet praėjo geri metai, vis dėlto buvo nuspręsta investuoti į biokuro ruošos techniką. Ok, ir dabar... Jeigu neklysto, ne, tėčio buvęs verslas 1 000 000 uždirbo, o tavo verslas 4. Jo. Patenkins tėtis. Grubiai, jo. Dar vienas įdomus klausimas, ne, eina kalba apie tai, kad, nu, jau nepaisant visų žaliųjų pirkimų ten ir visų kitokių dalykų, kad įmonės bus priverstos, ypač tos, kurios, aišku, teršia gamtą, bet ir netgi tos, kurios neteršia, vis tiek turės turėti ten, kaip tai vadinasi, galvoju, nu, ne žalės sertifikatas, bet ale CO2... Apskaičiavimą, vadinkime, grubiai, taip. Ir eina kalba apie tai, kad įmonės, tos, kurios turi savo nuosavybėje miško, kad joms nereikės mokėti kokią nors taršos mokesčių. Taip, kalbos yra nuėjusios iki tie, kad gal ateityje kažkur, berods buvo kalbėta Vokietijoje, kad už tai, kad tu saugai tą CO2 prisidėdi, tai galbūt ateityje tu galės pardavinėti kaip taršos leidimą. Ta prasme, tu augini mišką, kažkas ten gamina trašas, teršia gamtą, tai galėtų šit mainai, kai tu prisidedi prie gamtos, sakykim, prie oro švarinimo, kažkas teršia, tai gal ateity kažkada tokie dalykai bus. Šiai dienai dar nevyksta, tiesiog kalbų lygyje turim. Galbūt galima išskirti biokuro, jau turim užuomazgas, prieš porą metų berods turėjom Europos lygių priimtą RED 2 direktyvą, kurie numatė, kad visiems, kurie degina, kad ir atsinaujinančius kuro šaltinius, tai tokį biokūrą, bus privaloma skaičiuoti tam sudeginimui, gaunamam tam kurui išskiriamą CO2 kiekį. Tai šiai dienai Lietuvoje šiais metais turim naujovę ir griežtai spaudžiama prie to, kad viskas, kas vyksta su biokuru, arba savanoriškai, arba prekiaujant per oficialią Baltpool prekybos sistemą, turi būti sertifikuota. Kas iš esmės reiškia, iš dalies sakant, savanoriškai, bet neturim kito pasirinkimo, nėra nesavanoriškai, tai esam priversti, nes nu, rinka to reikalauja. Jeigu visi pirkėjai perka tik tai tokį, tai nu, kaip tu gali sakyti savanoriškai, tai skaičiuojam, kiek pagaminam CO2 kiekvienam kilogramui pristatyto kuro, kur jį pagaminom, vedam visą atsekamumą, kurioje vietoje buvo pagamintas, jeigu jis važiavo į sandėlį, jis buvo atvežtas į sandėlį, buvo po to vežamas, pristatomas į vietą, turi būti suskaičiuoti visi kilometrai, kiek grubiai, kiek kuro bus sudeginta, kiek CO2 pagaminsim. Tai tas atsakomumas dabar šiais metais uždėjo didelę biurokratinę naštą. Galvoju, čia kas nesusidūrė šitą industriją žiūrovų, reikia biškai paaiškinti, ne, kas yra tie taršos vienetai. Nu, pavyzdžiui, ne, kokie nors, kas čia mūsų Lietuvos didėjai teršiai, kokie nors ten Achema ar dar kas, ne? Jo, būtent. Ir jie ne tik, jie aišku gauna, kaip čia, jie turi tam tikrą kvotą, kiek gali teršti tą gamtą, pavadinkim, ir kiek neišnaudoja, tos atelus savo gali parduoti ir iš to labai neblogai uždirba, ne? Taip, arba jeigu trūksta, brangiai perka. Arba brangiai perka jo. Ir čia iš dalies bus galimybė žmonėms, ne, kurie turi, arba įmonėms, kurie turi mišką, irgi turėti savo tą taršos vienetą, jeigu pats nesunaudoji, tu galėsi jį parduoti. Idėja būtų tokia, skamba iš tikrųjų gražiai, kiek esam matę, kol nugula įstatymus, tos idėjos išsikraipa labai stipriai, interesų grupės kažkurios taip pat tempia į savo pusę, matysim, koks bus galutinis rezultatas, bet mintis jo tokia. Mhm. Okay. Ir netgi girdėjau, kad bankai duos geresnėms sąlygom paskolas tie, kas turi žalį sertifikatą.
Jo, apie žalį sertifikatą ir atsižvelgiama jau ir dabar, jau vertina įmonės, tokį vadinkim, kaip ir reputacijas, šiek tiek atsižvelgia, kaip tu dirbi, kom tu vadovaujas, tai mes be tų vadinamų RED direktyvos atitikimo, miškai mūsų sertifikuoti FST ženklo, FST išsiverčia į Forest Stewardship Council, nu, atsakym, vadinkim taip, šnekamųjų kalboje džentelmenų klubą, būtų galim pasakyti, pati idėja būtų tokių, tai mes savanoriškai sertifikavomės, vėlgi, ne visai savanoriškai galim pavadinti šią dieną, nes jau rinka perka didžioji dalis tik sertifikuotą medieną, tai tu jau nelabai kažkur dingsi, jeigu planuoji daugiau su miškais užsimti, tai turėsi sertifikuotis, pradininkė ir visą idėją iškėlė IKEA, IKEA gavo daug strėlių, sakykime, į savo pusę už tai, kad iš vienos pusės deklaruoja, kokie jie žalė, kiek jie rūpinas gamta, iš kitos pusės eina nuotraukos iš atogražų miškų, kai atsistokant aukščiausios kalbos aplinkui nei vieno medžio nesimato, kiek kamerą traukia. Na, tai įvedė būtent šitą sertifikatą, kuris kovoja su neteisėtais kirtimais. Tai sertifikatus pritaikytas visam pasaulyje, daugiau mažiau vienodas. Lietuvoje pavyko pasitvirtinti būtent Lietuvos sertifikatą, šiek tiek pritraukta prie Lietuvos esamų sąlygų. Tai savo norų laikomės pagal sertifikatą nustatytų normų, kurios yra aukštesnės negu numato Lietuvos įstatymai. Tik palei įstatymą kažkur kažką dar galėtume kirsti, nupjauti, tai kadangi esam sertifikuoti, paliekam, prižiūrim, sutvarkom, aukštesnį standartą. Puikiai. Jūs esate skruzdėlių auginimo monopolistė Lietuvoje. Ar matote, kaip išplėsti savo verslą? Kokios šito verslo perspektyvas? Taip, aš turiu plėtros planų. Aha. Išsiplėsti į tarptautinę rinką rimčiau. Lietuvoje jau viskas, jau užpildyt rinką, galvojate, ne? Tiesiog ne tai, kad užpildyta. Iš Lietuvos aš niekurgi nesitraukiu. Ir visi žmonės, kurie dar atras skruzdėlių auginimo džiaugsmą, jie vis tiek mane galės rasti. Tiesiog mano nuomonė šitai, nu, sritis tokia nišinė. Taip, labai. Tai va, tai tiesiog Lietuvos rinka galbūt mažoka šiek tiek, norint tikrai rimtą verslą vykdyti. Dabar pas mane yra labai smulkus verslas iš vieno žmogaus ir vienų lazerinių staklių. O kokio dydžio yra didžiausias pasaulyje formikarijų ir fermo augintojas, gamintojas, pardavėjas? Net negaliu pasakyti. Nes jų yra labai daug ir labai įvairių. Šiaip, vat, ir į AliExpressą, kas pardavinėja, labai daug pardavinėja. Bet ten aišku, irgi reikia atsirinkti kokybę. Mhm. Nes, kad pagamino kažkas formikarijų, tai nereiškia, kad jis yra kokybiškas. Mano ženklas yra kokybė. Aš kai sukuriu naują modelį, visų pirma pasistatau jį pas save, apgyvendinu jame skruzdėlės ir ieškau trūkumą. Ką dar pataisyti, ką dar patobulinti. Ir tik tada, kai jis man pačiai patinka, tik tada aš jį leidžiu į prekybą. Dar noriu grįžti prie skruzdėlių gyvenimo. Vis tiek stebite skruzdėlės, ar ne? Ir tai, kadangi tai yra kolonija, tai yra tam tikras socialinis gyvenimas, tam tikra hierarchija. Vasakyt, yra motinėlė turi vergės ir paskui yra darbininkės ir taip toliau. Kokių dar vyksta socialinių procesų, kuriuos mes galėtume išvesti kažkokią paralelę su žmonėm? Kas pas skruzdėlės irgi vyksta panašiai arba nepanašiai kaip pas? Žinokit, stebint skruzdėlės, kyla tokia mintis, kad žmonės savo visuomenės taisyklės pagal skruzdėlės pastatė. Aha. Nes skruzdėlės gyvena žemėje daug ilgiau. Skruzdėlės dar nuo dinozaurų laikų gyvena. Ir stebint skruzdėlės tikrai matosi labai daug paralelių su žmonėm, nes skruzdėlės turi visą visuomenę. Motinėlė, aišku, yra kaip ir karalienė, bet pavyzdžiui, nu kaip, šeima susideda iš motinėlės arba kelių motinėlių, žiūrint nuo kokia rušis. Ir, nu, aišku, priklauso nuo to kolonijos dydis, bet esmė yra tame, kad skruzdėlės pasiskirsto darbus. Jos turi profesijas.
Konkreti skrusdėlė atlieka konkretų darbą. Yra skrusdėlės žvalgai. Jie vaikšto plačiausiai, išeina iš skrusdėlyno ir eina toli, feromonais žymėdami taką, ieško naujų maisto šaltinių. Jeigu randa kažkokį maistą, tada lekia daug, tarkim, maisto randa. Jeigu mažai, tai jie gali ir parnešti, bet jeigu daug, didelį gabalą randa, lekia pasikviesti pagalbos. Tarp kitko, Prancūzijoje vieną kartą irgi stebėjau tokį reiškinį ir radau skrusdėlių. Ir daviau joms mėsos gabalą. Bet tokį taip, smarkiai per didelį vienai skrusdėliai. Galvojau, atlieks kareiviai turbūt ir su savo tais stipriais žandikuliais sukarpys ir suneš. Ne, jos sugalvoja kitaip. Žvalgai aptiko tą mėsos gabalą, nulekė iš skrusdėlyno pasikvies pagalbą. Pasikvietė, atlėkė kompanijos skrusdėlių, tokia nemaža, ir vienos pasiskirstė į penkias grupės skrusdėlės. Vienos susikibo į priekį ir pradėjo tempti. Kitos į galą pradėjo stumti. Dar dvi grupelės iš šonų varto šonus, kad už nieko neužkliūtų. O penkta grupelė atvalinėja kelią nuo šapelio. Ir taip jie nusitempė visą gabalą į skrusdėlyną. Dar pratęsiant apie profesijas, tai va, yra tie žvalgai, kurie ieško, yra maisto rinkėjai, kuriuos būtent atsikvečia, kai reikia, daug sunešti, yra valytojai, jie išeina iš lizdo labai trumpam išnešti šiukšlius. Daugiau jie praleidžia viską, savo visą laiką valydami lizdą, kad ten būtų tvarka, kad ten nebūtų pelėsio, nebūtų grybelių ir panašiai. Yra sargai, jie būdi prie įėjimų, kažkur aplinkui, ir būtent sargai užpuola, kai mes per daug arti prisartinam prie skrusdėlyno. Okay. Tai va. Toliau yra nu, pavadinkim, auklės. Tai yra tos skrusdėlės, kurios augina lervutes, jomis rūpinasi. Yra karalienės aptarnaujantis personalas, kurios tiesiog maitina karalienę. Aš galvoju, kai gimsta skrusdėlė, iš karto jai yra priskiriamas vaidmuo, kas jie bus ten sargybinis valytoje ar prižiūrėtoje kokia nors. Ar ne, daro karjerą. Karjerą daro. Ai, karjerą netgi daro. Taip. Okay. Jauniausios skrusdėlės dirba arba karalienės aptarnavimo personale, arba auklėm. Nes jauniausios skrusdėlės yra vertingiausios, jom daugiausiai liko gyventi. Ir jos neišyna iš skrusdėlyno. Tos, kurios gyvena giliausiai skrusdėlyne, jos yra saugiausios. Motinėlė iš vis niekada neišyna iš skrusdėlyno. Toliau skrusdėliai darantis vyresniai, jinai pereina į valytojus, po to pereina į rinkėjus. Va tik tai vat, sargybiniai, ne visos rūšys jie yra, bet tų rūšių sargybiniai, kur jie yra, jie gimsta iš karto tokie. Nu, labai įdomi čia situacija. Gal dar paskutinis klausimas apie ligas. Ar skrusdėlynas gali susirgti, kaip jie gali užsikrėsti? Nes taip. Irgi skaičiau, kad savyje jos turi kažką antibiotiką ar kažką. Ten. Yra daugybė ligų, kaip ir kiekvienas gyvūnas gali sirgti. Ir yra daugybė ligų būdingų skrusdėlėms. Yra parazitai. Skrusdėlės gali turėti kirmelių. Gali erkėm užsikrėsti. Gali grybeliais įvairiais užsikrėsti. Ir šiaip skrusdėlės, kaip, kadangi yra pakankamai socialiniai gyvūnai, ir jų visas gyvenimas yra skirtas kolonijos išlikimui. Pavienė skrusdėlė kaip ir nėra vertinga, kolonija yra vertinga. Dėl to paprastai jos taiko karantiną. Kai kada būna, kad skrusdėlė pati kažko užsikrėtus nebeina namo. Kai kada būna, kad sargybiniai nebeileidžia. Nu, labai įdomi sritis. Tai mes dar pabaigai turim savo tokią tradicinę rubriką, ką aš vadinu Blitz klausimyn. Nebūtinai su verslu susiję, bet... Čia jau reikia pradėti pergyventi? Ne, visiškai ne. O gal taip? Kokia yra jūsų mėgstamiausia nesėkmė? Net nežinau, ką atsakyti į tokį klausimą. Aš viską darau, kad būtų sėkmė. Kokie įpročiai davė daugiausiai teigiamo pokyčio per paskutinius 5 metus? Visame kame išvelgsti teigiamą pusę. Bet įprotis mano toks yra. Nu, negali būti, kad tai blogai. Uždaro duris, atsidaro langas, tas posūkis yra. Ir va tas įprotis, visame kame tą grūdą rasti ir to šviesumo, tunelio gale visada yra šviesa. Gal dar nematom ar kažkas tasme. Tai
tas optimizmas gal iš esmės, nes daug visokiausia tas nuo pokyčio buvo ir ar gamyboje, ar asmeniniuose dalykuose, ne, tai yra 3 metai labai ypatingi ar išskirtiniai buvo, jeigu žiūrėt paskutiniai. Kokia kompanija tau atrodo patrauklesnė, perspektyvesnė ir šiaip tau labiau patinka? 20 žmonių ir milijonas pelno ar 500 žmonių ir milijonas pelno? Aš sakyčiau 20 žmonių ir milijonas pelno. Ir... Kodėl? Ir netgi ekonomikos dėsniai sako, tai su mažiau padaryti daugiau ir maksimalizuoti pelną būtų pagrindinė idėja. Nereikia uždirbti 500 ten milijonų apyvartos, tai užtenka, jeigu tu uždirbi su 5 žmonėm tą patį, tai kam plėsti, kam tie galvos skausmai. O ko žmonės galėtų pasimokyti iš skruzdėlių? Rūpinimas vienas kitų. Darbštumą, disciplinos. Ten kiekvienas turi savo darbelį, didelė šeima. Irgi kartais mažiau individualumo to, daugiau tasme apie kitus pagalvoti. Skruzdis panašiai kaip bitis irgi gyvena šeimom, turi savo hierarchiją, tai... Jo, aš visą irgi galvoju, čia gera mintis ir galvoju, ar žmonės galėtų gyventi tokio santvarkoje kaip skruzdėlynas, kur atrodo viskas darniai. Mm. Bet tada mes turėtumėm grįžti prie... Nereikia. Prie monarchijos. Kokių verslo žmonių... followerių, esi arba norėtum būti? Kadangi teko mokytis, būtų Dalius Misiūnas iš ISM, tai visad malonu klausytis, kai žmogus šneka. Ar pinigai uždirbami tik tai sunkiai? Jūs sunkiai uždirbat pinigų? Ne, aš visada uždirbu tik lengvai. Nes aš dirbu tai, kas, yra, kas mane džiugina ir kas yra mano hobis. Man atrodo, keičiam iš to sunkaus darbo į tas met dirbti su maniau. Ir labai šito vietoj ir patys žmonės gerai supranta ir ateina su pasiūlymais arba patys siūlo, ar ne. Vat jeigu čia, tai vat būtų taip. Ir vėl klausytis ir dar kartelį klausytis. Ar turi kokią svajonę, kurios greičiausiai neįgyvendinsi? Tokių didelių svajonių kaip ir neturėjau. Tai buvo standartinis svajonis sukurti šeimą, vat kažkokį verslą. Kažkada buvo pačioj pradžioj, buvo pagalvota apie milijoną. Kai buvo milijonas, tada galvoju, kas toliau, gal kažkada ateity bus 10. Yra 10, tai atrodo, gal daugiau reikėtų, bet iš kitos pusės, nu, ne vienas garsus žmogus yra pasakęs, nėra ribų. Kai yra 10, tada nori 100 arba dar daugiau ir galvoju, padarysiu kažkokį vieną darbą ar pasieksiu įmonėje kažkokį vieną kitą etapą. Viskas, tada atsipūsiu, kažkokiu atostogu išeisiu, tai kol tu baiginėji vieną etapą, jau kūrėsi nauji projektai, nauji plėtros etapai ir tu žiūri, kad darbas mina darbą, tai gal tokia žemiškiausia būtų svajonė, sustiguot darbus dabar, nustot bėgti, sustiguot darbus į įmonę taip, kad galėtų dirbti savaime. Kas greičiau priima sprendimus? Protingi ar kvaili? Yra labai įvairių situacijų. Taip, protingas jisai galbūt kažkiek lėčiau... priims dėl to, kad daugiau apsvarstys įvairių variantų, bet kartais geri sprendimai ateina ekspromptu ir kartais reikia čia ir dabar priimti sprendimą, net ir protingam būnant. Į kokius patarimus patartumėt nekreipti dėmesio abiturientams? Na, aš geriau žinau, kai pasako jaunam žmogui, tu tik to nebandyk, kuo daugiau jaunas žmogus išbando, pamato, bendrauja, paragauja, tuo yra iš tikrųjų geriau. Jeigu reiktų išsirinkti, koks yra viešas tau patinkantis žmogus, bet vieša opinija apie jį yra gana prasta. Vat, menininkas, sportininkas, verslininkas, politikas. Gal pats įtakojamas tos viešos opinijos, gal pasiduodi kažkaip mažiau dėmesio nekreip. Šiai dienai neįsivaizduoju tokio. Sakyk, Plungės meras, atsipirks gal. Jo, iš tikrųjų, jo, geras pastebėjimas. Plungės meras būtų tas žmogus, kurį aš ne vieną kartą prie kavos darbe apgyniau. Vat man svarbus klausimas. Kokie požymiai rodo, kad kažkoks dalykas, kuris nesiseka, jau laikas paleisti ir nebebandyti? Aš manau, kad to vietoj vėl ta intuicija, tikriausiai dėčiau pirmo ir sveika nuovoka, tasme, kad irgi kiek ten dar toliau bedaryti ir ką tai beduos ir ar to reikia. Ir kartais irgi reikia, kaip sakyti, vieną žingsnį atgal, kad galėtum 2 žingsnius į priekį dėti. O kartais tiesiog tasme čia ir baigėsi. Juk turim tokių projektų, idėjų, minčių, kurios ir nugala, ar ne, tik stalčiuose, ar failuose ir panašiai. Ir nesivysto todėl, kad pasikeitė aplinkybės. Bet mokėti paleisti, tai vienas irgi iš mūsų, sakyčiau, sveikos galvos privalumų. Ar dideli tikslai gali būti pasiekti mažame mieste? Gali. Kertinis žodis būtų internetas. Šiai dienai viskas.
turi internetą, tai net nebūtinai kabelis turi vesti iki tavo gyvenvietės, pastatys stotelę visas pasaulio rinkos. Kokia elektroninė prekyba, tai neapsiriboji, yra startuoliai, verslas, metai laiko, gera komanda ir viskas. Pasaulio verslas, pasaulio piliečiai dirbi iš kur nori ar ką nori. Pasakyti tiesą, bet užgauti, ar nutilėti, bet atimti šansą pasikeisti? Pasakyti tiesą ir užgauti, bet labai pasakyti, kodėl ir kas ir kaip. Ir kas labai svarbu, kad tos asmeniškumo nebūtų, ar ne to asmeninio santykio, dažniausiai irgi viskas yra apie santykius, kaip žmonės tarp savęs pasitiki vienas kitur ir panašiai, tai iš esmės gali pasakyti tiesą, bet tokiu būdu, kad žmogus ją priims, irgi dėl ko vėl kalbam apie tą patį grįžtamą į ryšį. Tai irgi yra tiesa, ar ne, galimybė pasimokyti. Kritika irgi yra galimybė pasimokyti, jeigu man jos nepasakytų, kaip žinočiau, kur pasitemt. Gaunat kritikos iš darbuotojų? Žinoma. Tai gerai. Jau nebedirba. Čia tarptų. Tarptų, jau. Pasirink. Čia negražiai pasakysiu, bet pasakysiu. Ar šūdinas darbas už labai gerus pinigus, ar gerbiamas darbas už tokius vidutinius? Priklauso, kiek ilgai. Tas šūdinas darbas už gerus pinigus kažkokiam tai laikotarpiu, sakykim, pabaigus studijas, ko gero, jo, reikia gyvenimo pradžią turėti. Tai vien tikėtis gero darbo ten su mažu atlyginimu, gero gyvenimo ko gero nesusikursi. Reikės būsto, reiks automobilio, tai kažkokį tą sunku šūdiną, vienokį ar kitokį darbą tenka visiems padaryti. O koks jūsų tikslas? Būti laimingai čia ir dabar. Taip įmanoma? Tokia esu. Ok. Tai jau nebėra tikslas? Ne, bet tai. Rytoj ateis, dar poryt ateis, tai va taip čia ir dabar esu taip, o kaip bus. Ok, tai ko ir linkiu, ačiū, kad skirėt laiko. Ačiū labai, buvo malonu. Tai ačiū Jums už edukaciją, buvo labai įdomu. Ačiū už šitą puikią aplinką, už šitą pavėžėjimą į mišką. Nuskambėjo ne kaip pavėžėjimą. Nu gerai, bet vis tiek fainai, ačiū tau. Ar žinot, ką pirmiausia padarys žmogus atgavęs regėjimą? Tas, kuris buvo aklas ir staiga pradėjo matyti. Ogi numesta neregio lazdelė, kuri padėjo jam visą tą laiką orientuotis. Tokia vat realybė. Ir galvoju, vat pagalvokit apie šitą sentenciją truputėlį daugiau. Čia pakalbėjau kaip koks sėkmės lektorius. Nu bet man patiko šitą mintis, tai norėjau ją ir pasidalinti. Ir galvoju, jūs irgi taip dažnai negalvokit. Čia kvailai pasakiau, protingai pasakiau, kas ką pagalvos, kas ką pasakys, pakritikuos. Jūs visada turit pasirinkimą. Galit patilėti. Ir toks yra variantas. O galit pasakyti ir gauti kažkokią iš to nuomonę, susirinkti kažkokią informaciją ir paskui jau galvoti, ką su informacija daryti. Tai, tai aš galvoju, kad dažniau išsakykit savo nuomonę, savo aplinkai, savo draugams, savo darbuotojams, netgi galbūt komentaruose mums išsakykit. Ir tada turėsit pasirinkimą. O jeigu tilėsit, tai to pasirinkimo ir nebus. Tai tam kartui tiek. Ačiū, kad buvot su mumis. Iki.